visiems susirinkusiems, maloniai susirinkusiems ir iškeitusiems vasaros džiaugsmus ir gerą orą į susitikimą šitoje bibliotekoje. Daug negaišdamas, turbūt ir eisiu prie dalykinės dalies. Įvadas labai trumpas. Kovo mėnesį, galbūt dauguma žino, vyko diskusija kartu su istorikais ir psichologais. Jis buvo suformuluota taip, kad psichologinės holokausto integravimo į kolektyvinę atmintį problemos. Tai sukėlė didelį susidomėjimą, buvo daug žmonių, kaip sužinau, ir Lietuvos radijas, kad Reginos Germanavičiūtės dėka taip pat turėjo daug klausytojų ir internete daug kartų pasiklausoma. Mūsų video įrašas taip pat daug kartų žiūrėtas. Ir visi dalyviai, visi diskutantai sutarė, kad aišku, jų buvo daug ir visi vos tik spėjo pradėti iš tiesų tą temą nagrinėti ir negalėjo gerokai net išsisakyti. Ir mes visi norėjo kažkaip tęsti ir ieškojom, kokią formą tai turėtumėm tęsti. Na ir aišku, turbūt tokia praktiškiausia, paprasčiausiai prieinama yra tikslinti toliau tęsti tą diskusiją. Anos diskusijos metu iškyvo daug tokių neiškumų, kaip atsakomybė, kas yra atsakomybė, juridinė, teisinė, moralinė, kolektyvinė ar asmeninė, kaip jinai traktuotina, kas yra atmintis, kas yra prisiminimas, vieno žmogaus, istoriko, istorinė atmintis ir kolektyvinė atmintis. Visą tai iš karto bus palietų šią temą, pasirodo kelia labai daug problemų. Ir todėl, kadangi su ta atmintimi buvo kaip ir neaišku, tai pasitelkėm geriausius mums žinomus Lietuvoje kolektyvinės atminties tyrinėtojus, jeigu ne paskutiniu metu, tai bent jau užkabinusius savo ankstesniuose darbuose. Tai man labai malonu pristatyti Istorijos instituto vyriausią mokslinį bendradarbį Arvydą Nikžentaitį, kuris vienu rakursu pažiūrės į šią problemą, ir Ireną Šutininę, kur yra Sociologijos instituto mokslinė bendradarbė ir savo darbuose tyrus kolektyvinės atminties sąvoką, turi teorinių žinių ir yra užkabinus praktinę trauminę kolektyvinės atminties patirtį. Tai kaip sutarė, mes prašysim pradėti nuo Arvydo. Ačiū labai už pakvietimą. Aš tikrai nedėstysiu čia tų įvairių teorijų apie įvairias atminties rūšis. Pabandysiu atsakyti į tą taip dviprasmiškai suformuluotą klausimą mūsų diskusijos. Ar netaps Lietuvos žydai mūsiškiais? Gal reikėtų pradėti nuo to, o kodėl yra svarbu kalbėti apie žydus, ir kai mes kalbam Lietuvoje apie žydus, kalbėti yra apie labai liūną šios istorijos pabaigą, holokaustą. Ir reikia iš karto pasakyti, kad tai nėra susiję vien tik tai su Lietuva. Šiaip jeigu mes kalbėtumėm apie Europos kontinentą, vakarų pasaulį dabar, tai mes matytumėm, kad šiuo metu kuriasi toks dalykas kaip europietiškoji tapatybė, europietiškoji atmintis. Ir europietiškoji tapatybė ir europietiškoji atminty yra vienas konsensusas, yra konsensusas dėl holokausto. Holokaustas yra vakarų civilizacija jungianti grandis. Dėl to, svarstydami klausimą, ar taps, netaps Lietuvos žydai mūsiškiais, mes vienaip ar kitaip prisiliečiam ir prie europietiškos tapatybės. Apie europietišką tapatybę būtų galima kalbėti atskirai, ir aš čia apie tai užsimenu įvadę, kartu pažymėdamas, kad tokios supranacionalinės atminties elementas, kaip žydai, kaip holokaustas, gali būti ir nacionalinės atminties dalim,
Ir dėl to aš norėčiau iš karto atsiremti į keletą konkrečių pavyzdžių. Nes klausimas, ar taps ar netaps Lietuvos žydai mūsiškiais, jis yra labai sudėtingas ir atsakymas į jį, jis būtų pakankamai deklaratyvus ir dėl to savo svarstymuose aš pasirinkau kitų šalių pavyzdžius, kuriuose žydai tapo tų šalių atminties kultūros dalim arba tų šalių, kuriuose žydų istorija sėkmingai koegzistuoja su didžiaisiais nacionaliniais pasakojimais. Šiaip jeigu mes paimtumėm bendrai pasaulinę patirtį, tai be jokios abejonės holokaustas žydai, tai yra, ypač holokaustas yra šiandieninio Izraelio toks įkūrimo mitas, bet be Izraelio vertėtų kalbėti, ir tai aš darysiu toliau savo pasisakymę, apie dvi kitas šalis. Tai visų pirma apie Vokietiją, kurioje ilgą laiką kaltė už holokaustą buvo vokiškos tapatybės neatskiriama dalis. Tai buvo Vokietijos atminties kultūros centrinis elementas. Ir kitas pavyzdys iš dar artimesnės mums šalies, iš Lenkijos. Iš Lenkijos, kuri ir prieš antrą pasaulinį karą, ir po antro pasaulinio karo garsėjo savo antisemitizmu, kuri, nepaisant daugybė permainų, iki šiol neatsikratė antisemitizmo etiketės, nors mano galva dažnai bent Lenkijos politiniams elitams šita etiketė buvo klijuojama nepagrįstai. Bet gal pradėkim nuo pirmojo varianto, nuo Vokietijos. Mes dabar svarstom apie tai, ar žydai taps ar netaps mūsiškiais, tačiau jeigu mes pasižiūrim į Vokietijos kelią, mes galim rasti įvairių teorijų, bet pagal vieną iki tol vokiečių santykis su holokaustu, jis formavosi išskiriant tokius keturis pagrindinius etapus. Faktiškai iki 20 amžiaus 7 dešimtmečio pabaigos, nuo antro pasaulinio karo pabaigos, galima sakyti, kad vokiečiam buvo primetamas kaltės jausmas, primetamas atsakomybės jausmas. Tai yra susiję su vokiečių denacifikacija, vyksta įvairūs baudžiamieji procesai, kuriuose faktiškai tie vokiečiai, kurie tiesiogiai dalyvavo holokauste, neretai išsisuka iš jų, nes visuomenė nėra pasiruošusi priimti žydų kaip saviškių, nėra pasiruošusi priimti vokiečių dalyvavimo holokauste kaip savo kaltės, nėra pasiruošusi priimti atsakomybės už tai. Ir toliau, galima sakyti, iki 70 dešimtmečio aukos, tai yra tie patys vokiečiai, kurie nukentėjo nuo įvairių bombardavimų, kurie turėjo palikti dalį Čekijos teritorijų, rytprūsius, vakarinę Lenkiją ir taip toliau ir panašiai. Antrasis etapas nuo 7 iki 8 dešimtmečio ir čia situacija labai stipriai keičia. Jeigu kalbam apie bendrai atminties dalykus,
Tai atminties dalykam ir ačiū Dievui, mes turėjom galimybę bent keliuose projektuose bendradarbiauti su Irena Šutinė ir jie mane to išmokė, ypač pabrėždama būtent generacijų reikšmę, generacijų pasikeitimo reikšmę, būtent dominuojančiai atminčiai. Taigi, faktiškai praėjus vienai generacijai, keičiasi Vokietijos visuomenės požiūris į holokaustą, į vokiečių dalyvavimą būtent šitam procese. Ir tai yra susiję visų pirma su 68 metų judėjimu, studentų judėjimu. Kada studentai protestavo ne tik prieš kapitalizmą, protestavo ne tik prieš esamą tvarką, bet uždavė visų pirma klausimų savo tėvam, o ką ir seneliam, o ką jūs veikėte antro pasaulinio karo metu. Ir šitas visuomeninis judėjimas, studentų protestai, kurie turėjo labai aišku akcentą ir istorinį akcentą, akcentuojant vokiečių kaip tokių nusikaltimą prieš žydus, turėjo didžiulės įtakos. Didžiulės įtakos turėjo politika. Nes būtent šitom antrajam etapui priklauso ir tokie labai reikšmingi simboliniai įvykiai, kaip Vilio Branto atsiklaupimas žydų geto teritorijoje Varšuvoje 1970 metais. Mes galim pasakyti, kad Vilio Branto atsiklaupimas Varšuvos gete ir viešas atgailavimas, jis pasaulio istorijoje suformuoja naują ritualą, kada politikas savo tautos vardu atsiprašo už visos tautos kaltės. Šitas ritualas jis buvo labai plačiai paplitęs ir mes žinom, kad šitą ritualą naudojo Lietuvos politikai. Visų pirma, aš čia prisimenu prezidentą Brazauską, kuris berods 95 metais žydų knesete viešai atsiprašė už padarytas blogus darbus Lietuvos žydams. Ir visą laiką įvairūs tokie vidiniai dalykai, jie dažnai kurios tokius niansus nustumė į šoną, bet jeigu mes būtumėm tiksli, tai, sakykim, tų atsiprašymų, to ritualo pradininkas yra toli gražu ne Willy Brandtas, o Lenkijos vyskupai. Būtent jie 64 metais, jeigu atlystų, 65 metais kreipėsi į vyskupus Vokietijoje, ragindami, kad atleisdami jiems Lenkų, vokiečių kaltes ir prašydami atleidimo savo kaltes. Ir šito vyskupų laiško, Lenkų vyskupų laiško, mes dar šiek tiek grįšim vėliau. Ir aš apie jį paminiu tik tai dėl to, kalbėdamas apie tos įvairius atsiprašymo ritualus, tos, sakykime, atsiprašymus, kurių centre stovi vienos tautos atsiprašymas prieš kitą. Ir kai šitie ritualai formuluoja ir tam tikrus veikėjus, aktorius, kas gali atsiprašyti ir taip toliau panašiai, galima pasakyti, kad po to šitie atsiprašymo ritualai, jie buvo labai dažnai kartuojami Vokietijos-Prancūzijos santykiuose, Vokietijos Jungtinių Amerikos valstybių santykiuose. Mes matom, kad 20 amžiaus pabaigoje tai buvo labai paplitusi praktika Lenkijos-Ukrainos santykiuose ir taip toliau rašiai. Ir šiaip galima pasakyti, kad paskutiniu metu jie kažkuria prasme save devalvavo. Bet tai būtų kito pokalbio tema. Šiaip šitam antrame laikotarpyje, nors
holokaustas dar netampa visos visuomenės tokio pripažįstamų nusikaltimų. Vertėtų paminėti Vokietijos prezidento Richardo von Weizsäckerio kalbą. Jis berods mirė prieš porą metų. Ir jo kalbos esmė buvo ta, kad jis pirmasis iš vokiečių politikų, gegužės 8 dieną arba antrą pasaulinio karo pabaigą, pavadino Vokietijos išvadavimą iš nacionalsocializmo data. Kitaip tariant, čia įvyksta vokiečių atsiribojimas nuo nacionalsocializmo. Nacionalsocializmas yra paskelbiamas ir pradedamas suvokti kaip absoliutus blogis. Šiaip tai jau yra trečiasis etapas, kuris prasideda nuo 80-mečio vidurio ir tęsiasi iki Berlyno. Šiaip sienos griuvimo. Ir čia dar svarbu vaidmenį suvokiant holokaustą suvaidina taip vadinamas istorikų ginčas. Jau tuo metu Vokietijoje, nors tam antrojo etapo metu, 68 metų judėjimo pasiekoje, šiaip irgi dalis visuomenės pradeda laikyti žydų tragediją ir vokiečių tautos tragediją, bet dar tokio visuotino susitapatinimo su žydų tragedija dar neįvyksta. Bet jau tuo metu, visų pirma, Vokietijos kanclerio Kolio aplinkoje, bręsta tokios idėjos, kad užtenka mums atgailauti už padarytus nusikaltimus prie žydus. Mes turim kalbėti ir apie Vokietijos pasiekimus. Ir čia bandoma iškyla planai statyti Vokietijos istorijos muziejų, kur parodyta, turėtų būti parodyti visi Vokietijos pasiekimai, laimėjimai po antro pasaulinio karo, visų pirma, Vokietijos ekonominis stebuklas ir į tai reaguoja Lenkijos kairieji intelektualai, istorikai, filosofai. Ir šitos diskusijos metu yra suformuluojamas tezė, kad holokaustas yra išskirtinis nusikaltimas, kad holokausto negalima, pavyzdžiui, lyginti su stalinizmo nusikaltimais ir kad holokaustas neturi iš viso jokių lygių, jokių savo mastu lygių visam pasaulyje ir kad šiaip jau bet koks lyginimas kokiais kitais nusikaltimais, tai yra bandymas pakirst Vokietijos bandymus integruotis į vakarus. Iš čia mes galim geriau suprasti, kodėl, sakykime, kai iškyla klausimai apie stalinizmo nusikaltimus ir visą kitą, dar iki šiol apie tuos dalykus Vokietijoje yra jautriai. Į tuos dalykus yra jautriai reaguojama ir dažnai netgi iki neseno laiko iš viso nebuvo norima apie tuos dalykus girdėti. Trečiajame etape mes matom, kad holokausto atmintis pradeda plisti ir į Vokietijos provincijas, nes antrajame etape atsiranda pirmieji muziejai, kuriuose atsimenamas holokaustas. Tai dabar faktiškai ta atminimo politika jį persikėlė faktiškai į visą Vokietijos federacinę valstybę ir žydai tampa vokiečių atminties kultūros dalis. Ir jau trečiame etape, nuo 80-mečio prieš pat Berlyno sienos griuvimą, mes galime pasakyti, kad ateina tas laikas, kada žydų holokaustas tampa vienu svarbiausių Vokietijos tapatybės. Ir ketvirtas etapas, paskutinis, nuo Berlyno sienos griuvimo iki maždaug 2002 metų. Ir čia mes galim vėlgi kalbėti labai trumpai, kad tuo metu vyksta holokausto, taip vadinama, memorializacija. Aš čia galvoju apie tą didžiulį paminklą netoli Potsdamo aikštės nužudytiems Europos žydams. Ir atminties apie holokaustą internacionalizacija. Atmintis apie žydų holokaustą tampa ne vien
Izraelio visuomenės atminties svarbių elementų, ne tik Vokietijos, bet ir visų pirma Europos sąjungos. Čia galima prisiminti tokius dalykus kaip 2002 metų Stokholmo konferencija, kur yra įvardyjama, ką įvairios šalys turi daryti holokausto švietimo srityje ir taip toliau ir panašiai. Ir kartu vyksta vienas toks labai paradoksalus dalykas. Kai tarsi visi sutaria, kad holokaustas yra išskirtinis, kad holokaustas yra šiaip jau turi būti vertinamas visoje Europos Sąjungoje ir visoje šalyje, dingsta tas dalykas kaip holokausto, kaip tokio nusikaltimo išskirtinumas. Visų pirma, tai matyt, tuose debatuose dėl to didžiojo monumento Vokietijoje, kada galų galia kitos aukų grupės, kaip Sinti Roma ir kiti, išsireikalauja, kad joms irgi atsirastų paminklas. Iš to mes matom, kad tai, kas buvo pasiekta trečiame etape, ketvirtame etape su tos atminties apie holokaustą išsiplėtimu, jis kartu pradedamas traktuoti, kad jis nėra vienintelis nusikaltimas. Yra ir kiti svarbus nusikaltimai, kuriuos vokiečiai turi atsiminti ir taip toliau panašiai. Kartu šito pačiu metu atsiranda toks dalykas kaip holokausto konkurencija su kita labai svarbia atminties figūra, su gulagu, ir čia yra susiję su Europos Sąjungos išplėtimu ir naujų Europos Sąjungos narių priėmimu į Europos sąjungą. Šiaip Vokietijos pavyzdys yra įdomus, kadangi Vokietija yra vienintelė šalis, kurioje holokaustas prie Izraelio buvo vokiečio tapatybės dalyvi. Ir klausimas, o kaip vokiečiai galėjo su tokia tapatybė gyventi? Šiaip ta vokiečių tapatybė, žinomo vokiečių istoriko Reinhard Kozelė, yra pavadinta negatyviąja tapatybė. Ir čia mes matom įvairius tam tikrus kompensacinius mechanizmus, kadangi antras svarbus labai elementas, kurį Kolis norėjo iškelti pirmą vietą, tai buvo Vokietijos ekonominis stimulas. Ir paraleliai vokiečių atminties kultūroje egzistavo tie du elementai. Prisipažinimas savo kaltės už nusikaltimus prieš žydus, holokausto elementas. O kaip tam tikras kompensacinis momentas, čia buvo ekonominis stebuklas ir Vokietijos ekonominio pasiekimo. Bet šito metu, nepaisant tam tikrų įvairių niuansų, žydų nusikaltimo prieš žydus, išskirtinumo dingimo, mes galime pasakyti, kad žydai, holokaustas yra, žydai yra vokiečiams. Ir toliau mūsiškiai. 2002 metai. Kas įvyksta 2002 metai? Kad atsakyti į šitą klausimą reikėtų prisiminti dar vieną labai svarbų dalyką. Trečiame etape, trečio etapo pabaigoje yra bandoma išplėsti atsakomybės žmonių atsakingų už žydų sunaikinimą ratą. Šitas dalykas yra bandoma svarstyti organizuotą parodą apie Wehrmachto nusikaltimus prieš Rytų fronte, Wehrmachto dalyvavimo holokauste ir taip toliau ir panašiai. Ir reikia suprasti, kas yra Wehrmachto atminimas Vokietijoje. Nes šiaip anksčiau vardintos atsakingus už žydų holokaustą pagrinde buvo SS ir kitos organizacijos. Tuo tarpu su Wehrmachtu
kadangi turime užmiršti tą drąsį pasaulinis karas. Iš Vokietijos pusės buvo totalitarinis karas ir tai jame dalyvavo daugelis vokiečių vyrų. Ir faktiškai bandymas per paversti Wehrmachtą, kariuomenę Vokietijos, tokio pačiu nusikaltėliu kaip SS, sukėlė labai audringas reakcijas. Čia dar prisidėjo prie šito tokios negatyvios reakcijos į Wehrmachto parodą, prisidėjo dar ir faktas, kad buvo nustatyta, kad čia tai parodoje yra eksponuojamos kai kurios nuotraukos, kurios nusikaltimų, kurios parodoje buvo priskirtos Wehrmachto nusikaltimų, o iš tikrųjų tuos nusikaltimus padarė sovietinė armija. Kad būtų įtaigiau, o gal dėl tam tikrų istorikų neapsižiūrėjimo, šitos nuotraukos buvo atsidūrė parodoje, kilo didžiulis triukšmas ir visa kita, kaip toliau ir panašiai. Bet mes matom, kad šita paroda pirmą kartą sukėlė pakankamai didelį, pakankamai masišką nepasitenkinimą, bandymą visai visuomenės, vokiečių visuomeniai, primesti atsakomybę už holokaustą. Ir kas seka po to? Po to seka 2002 metai. Seka toks visiems gerai žinomo rašytojo Günter Grass romanas Vėžio žingsnių, krepskam kažkaip pasirodymas, kurioje Grass aprašo vokiečių tremtinių bėdas, jų kančias ir taip toliau ir panašiai. Toliau ir staiga vėl atgimsta pirmajame etape labai gajus vaizdiniai, susijęs su Dresdeno bombardavimu, susijęs su Nemersdorfu žudynėm rytpusiuose, kurios yra Lietuvoje paskelbtos Mažosios Lietuvos genocido diena, iš tikrųjų tai yra pusiečių žudymas rytų Prūsijos, rumunų armijos karininkų ir taip toliau ir panašiai. Ir mes aiškiai matom, kad šiaip čia atsiranda tarsi ir konkuruojanti jūra holokaustui. Bet iš esmės taip iki šiol iki galo ir neįvyko. Mes galim pasakyti, kad ir tas labai gerai matosi vienoje koncepcijoje, kas yra šiuolaikinė Bavarija. Tai šiuolaikinė Bavarija pagal vieno istoriko, kuris būtent šito atsiminimo apie vokiečių aukas metu, vienu metu buvo netgi įkurto tokio centro prieš priėmimus direktoriumus, daktaro Kitelio koncepcijoje. Bavarija yra 5 genčių gyvenama teritorija. Kokios tos yra 5 gentys? Tai švabai, frankai, bavarai, Vokietijos tremtiniai. Ir žinot, kas yra 5 gentys? Žydai. Šiaip jau aš jau minėjau, kad artimiausiu metu turi būti įkurtas tas centras prieš trėmimus, kurios turi tarptautiniam kontekste tematizuot būtent vokiečių tremtinius antrojo pasaulinio karo pabaigoje kaip aukas, bet tarptautiniu mastu. Šitos idėjos sukėlė labai didelės diskusijas, ypač tarp lenkų ir vokiečių, ir ten buvo labai daug diskutuojama. Ir to centro koncepcijoje mes galim rasti, kad iš tikrųjų ten norima pagerbti visų trėmimų aukas, užmirštant tik tai vieną žmonių grupę – palestiniečius. Tuo tarpu šitam visam judėjime labai daug dėmesio skiriama holokaustui, sakykime, to centro prieš trėmimus, vienu iš tokių pakankamai nuoseklių rėmėjų buvo žydų bendruomenė ir tarptautinės žydų bendruomenės. Mes matom, kad šitam laikotarpį šiaip įvyksta dar ir toks dalykas, kaip to nusikaltimo
trivializavimas prieš holokaustą. Ir aš čia turiu omeny visų pirma labai garsų Vokietijoje dokumentinį filmą Mūsų mamos ir mūsų tėčiai, kurie buvo parodyti prieš kelis metus ir kuriuose ką pažymėjo ir su pirma amerikiečių kritikai, kurias iš tikrųjų bandoma nusiplauti nuo tos tiesioginės vokiečių kaltės. Ir šitie procesai jie vyksta toliau. Mes nežinom, kaip tas vystysis toliau. Tačiau mes galim pasakyti vieną dalyką, kad nepaisant visų permainų, vokiečiam pakankamai sėkmingai pavyksta suderinti vokiečių kaip aukų tą segmentą, jų atminties kultūrą, su holokaustu. Ir galim pasakyti, kad ir šiandien vokiečiams žydai yra mūsiškiai. Pereikim dabar greitai prie Lenkijos. Kaip sakiau, Lenkijoje, ypač dar komunizmo laikais ir komunikos laikais, ypač 68 metais, kai tik Vokietijoje vyksta judėjimas, kad reikia prisiminti ir tiesiog paklausti savo tėvų, ką jie veikia antro pasaulinio karo metu, mes galime pasakyti, kad Lenkijoje vos ne tuo pačiu metu vyksta kiti procesai ir auga antisemitizmas ir faktiškai Lenkijos komunistų valdžia antisemitizmą naudoja kaip tam tikrą visuomenį stabilizacijos įrankį. Ir visą laiką išmeta tą antisemitizmo kortą ir skatina netgi atvirai antisemitizmą, norėdama šiaip integruoti visų. Bet Lenkijoje iš tikrųjų tų visų pasipriešinimų metu subręsta intelektualinė alternatyva. Ir ta intelektualinė alternatyva ji iš pradžių susiformuoja emigracijų. Turiu omeny visų pirma Paryžiaus kultūrą ir mūsų tautietį, kuris visą laiką iki pat mirties sakė, kad jis yra ir lenkas, ir lietuvis, Ježi Giedroic. Ježi Giedroic suformuota ULB doktrina Ukraina, Lietuva, Baltarusija, kuriai sako, kad lenkai turi užmirst savo, kad jie turi atsisakyti prieš karą vykdytos šiaip jau politikos, turi susitaikyti su lietuviais ir ukrainiečiais ir baltarusiais, atiduot lietuviam Vilnių, ukrainiečiams Lvovą, atsisakyti Gardiną. Šitoj visoje koncepcijoje nieko nekalbama apie žydus, tačiau sujungus su vyskupu tuo laišku, apie kurį aš minėjau. Šita visa doktrina, jie viena kitą papildo ir jos pagrindinis akcentas yra Lenkijos atvirumas su visais kaimynais, su visuomeninėm grupėm, tame tarpe ir su žydais. Tiesiogiai su žydais toks, sakykim, atviras savo kalčių, lenkų pripažinimas, jų abejingumo pabrėžimas, jis atsiranda labai vėlai. Mes žinom, kad Venclovo Terlecko pareiškimai, smerkintys lietuvių dalyvavimo holokauste, buvo 70-metį fiksuoti. Lenkų... Ar 8-metį? Taip, bet kuriuo atveju Lenkijoje dar yra vėliau 87 metais. Pirmą kartą toks žinomas lenkų publicistas Jan Blonski, jis pabrėžia lenkų abejingumą žudomam žydams. Kaip lenkai abejingai žiūrėjo į tai, kad yra žudomi žydai ir nieko šiaip nedarė. Tai buvo pirmasis žingsnis, bet ta šiaip atvirumo kaimynams koncepcija suformuota vyskupų laiško, Giedroic, paskui ją perima ta visa solidarumo aplinka, čia reikia paminėti Geremeko vardus, Adą Mišnikų vardus, daugybė kitų lenkų intelektualų, Jan Jozef Lipski vardus, kuris parašo tekstą labai svarbu apie du patriotizmus kritinį ir tokį konservatyvų. Jie iš tikrųjų duoda tam tikrą postumį visai visuomenėje.
Ir į tą suartėjimo procesą įsijungia įvairūs visuomenės sluoksniai. Ir čia reikėtų visų pirma išskirti lenkų kinematografą. Aš iš karto paminėsiu tik tai keletą pavadinimų ir keletą režisierių. Tai Andžej Vaida, kuris sukūrė filmą apie Korčak, šiaip Krzysztof Zanussi filmas, Jan Lomnicki, kitas Jan Vaida, Didžioji savaitė filmas ir taip toliau ir panašiai. Ir panašiai. Ir lenkų filmas, panašiai kaip to antrojo etapo metu 68 idėjai, kadangi ten irgi filmas suvaidina labai didelį vaidmenį, jie pažadina lenkų jausmus, emocinį santykį su aukom, su žudomais žydais. Ir pirmą kartą Lenkijoje pradeda formuotis tokia pozicija, kad galbūt tie žudomi žydai buvo irgi mūsiškiai. Reikia pasakyti, kad vienu iš centrinių Lenkijos mitų yra armija kraujo. Ir 94 metais gazeta Vyborča iš tikrųjų pabando pajudinti ir armijos Krajovos dalyvavimą žydų žudynėse temą. Galima sakyti, kad reakcija buvo panaši, kaip ir pajudinus Wehrmachto dalyvavimą žydų žudynėse. Bet čia matom, kad nors šita tema yra paliečiama, kad čia dar yra tam tikra tabu tema. Ir jeigu mes žiūrėtumėm tą tokį tokią pozityvę raidą Lenkijoje, kada žydai tampa beveik saviškiais. Mes galim užbaigti tą praeitais metais, kada Varšuvoje yra atidarytas pats didžiausias mūsų regione žydų istorijos muziejų. Čia galim prisiminti Krokuvos muziejų, kurioje viena iš centrinių vietų užima Schindler asmenybė, kuris gelbėjo žydus nuo Auschwitzo ir taip toliau ir panašiai. Bet vėlgi galima sakyti, kad šitas procesas sustoja vos ne panašių laikų, kaip ir Vokietijoje, 21 amžiaus pradžioje. Ir čia labai svarbus momentas tenka Jedvarnijas atveju. Turbūt visi žinot, kas yra Jedvarnija, jeigu nežino, aš trumpai priminsiu, tai yra kaimas, kuris yra netaip toli nuo Lietuvos, netoli nuo Balstogės. Ir šitam kaime, kaip manoma, nedalyvaujant vokiečiams, po to šitas kaimas buvo teritorija, kuri iš pradžių pateko 39 metais į sovietų okupuotą zoną, o 41 metais ten įžengė vokiečiai, bet prieš įžengiant vokiečiam šitam miestelį lenkai savo kaimynų žydų suvaro į daržinę ir 200 žydų sudegina faktiškai be vokiečių dalyvavimo. Ir šitą istoriją, nors vokiečių lenkų politinis elitas reagavo labai operatyviai, prezidentas Aleksandras Kvasniewski dar nebaigus tyrimam oficialiai atsiprašė lenkų tautos vardu už šitą nusikaltimą, o lenkų istorinės atminties institutas labai operatyviai ištyrė šitą atvejį, bet šitas skandalas, šitie visi debatai, jie suskaldo lenkų visuomenę į dalį, vieną, kuri kategoriškai neigia lenkų dalyvavimą šitose žudynėse, ir kita, kuri sako, kad galų gale mes atsisakom lenkų kaip aukos tokio komplekso ir pripažįstam, kad ir patys buvom kaltininkai ir patys prisidėjom prie žudynės ir kad tai yra katarsis lenkų visuomenės apsivalymas. Galime sakyti, kad po to iš karto, po dar vykstantiem debatam,
į valdžią ateina ir broliai Kačinskiai. Ir broliai Kačinskiai irgi, jų atėjimas į valdžią iš dalies irgi yra susijęs su šitais debatais dėl Lenkų dalyvavimo žydų žudynėse, nes kaip yra užfiksavęs vienas istorikas tuometinio Lenkijos premjero Lešo Milerio pasisakymas, kad per rinkiminę kompaniją kiekvienas susiminimas apie Jedvabnę mums kainuoja 2% rinkėjų balsų. Mes matom, kaip yra, kaip buvo šitas klausimas svarbus. Galima kelt klausimą, kas atsitiko. Ir tai priežasčių pasižiūrėjimas, jis yra labai svarbus prie tos, mano perginant, prie tos paskutinės dalis, kai analizuojant situaciją Lietuvoje. Kodėl taip jautriai sureaguoja Lenkijos visuomenė? Po to, ką padarė visi intelektualai, visi kino režisieriai, kurie sukūrė tą iš tikrųjų atmosferą, kada Lenkai jau yra beveik, kada žydai Lenkams yra beveik mūsiški. Ir mano galva, vienas iš tokių svarbių dalykų yra tas, kad šitą klausimą, šitą problemą iškelia nesavas. Jį iškelia žinomas sociologijos profesorius Jan Grossman, kuris šiaip pats buvo gimęs Lenkijoje. 67-68 metais dalyvavo antivyriausybiniuose judėjimuose. Kaip tik tai yra susijęs su Lenkijos valdžios antisemitizmo banga, jis yra faktiškai ištrėmamas iš Lenkijos ir apsigyvena Jungtinėse Amerikos valstybėse, kur ir parašo tą skandalingą knygą. Kodėl sakau tas svetimumo jausmas? Kadangi jau iki to laiko Lenkijos visuomenėje pati buvo prisikapšiusi prie tos istorijos, jau buvo pasirodęs vienas kitas dokumentinis filmas, kurie teigiama tas pats, kad Lenkai nužudė žydus, kad Lenkai savo rankomis nužudė žydus. Pasirodo tekstai Žečpospolitoje apie tai, ar prieš visą šitą skandalą, bet būtent Grosso knyga, kaip žmogaus iš šalies, sukelia tokią didžiausią reakciją. Kodėl aš taip ilgai kalbėjau apie Lenkijos ir Vokietijos atvejus, nes aš manau, kad jos mums gali padėti atsakyti į klausimą, kaip pasiekiama, kad žydai taptų mūsiškiais ir ko nereikia daryti, kad jeigu mes norim pasiekti atvirkštinį. Iš karto, kai mes kalbam apie Lietuvą, tai mes galim iš karto matyti daugybę tam tikrų paralelių su Vokietijos ir Lenkijos atveju. Gal pradėkim nuo to, kas 89-90 metais eiliniam lietuviui buvo žinoma apie holokaustą ir lietuvių dalyvavimą holokaustą. Galima pasakyti, kad beveik nieko. Ir mes matom 89-90 metais, kad Lietuvos visuomenėje dominuoja pakankamai pozityvios nuostatos Lietuvos žydų atžvilgiu. Man dabar būtų labai įdomu patyrinėti Lietuvos žydų kultūros draugijos tą kūrimosi protokolą, bet aš manau, kad ten bent pusė žmonių, arba gal kiek mažiau, ten buvo lietuviai, kurie iš tikrųjų palaikė tą pačią idėją. Mes žinom, kad Lietuvos žydų bendruomenė buvo ir 89-90 labai maža, bet tuo metu jie turėjo 2 parlamentarus, be Zingerio ir Kanovičių. Ir aš atsimenu tas rinkiminės kompanijas, kada akcentavimas jau aš esu žydas, buvo kažkas tai, kas duodavo tam tikrą pridėtinę vertę. Ir mes matom čia, kad pasikartoja jau pakankamai greitai, paskutinio dešimtmečio pradžioje Lenkijos atvejus, kada Simono Vyzentalio kaltinimai, kad lietuviai yra žydšaudžiai, jie iš pradžių sukuria tą tokią atmetimo reakciją,
kai visuomenė nėra dar pasiruošusi, menkai žino, kas iš tikrųjų čia įvyko. Aš nekalbu apie tą žmonės, kurie perkino antrą pasaulinį karą, bet kalbu apie jų vaikus, nes jie apie tai pakankamai mažai žino, nes juk neatsitiktinai istorikai ir politologai kai tik kalba, kad Sovietų Sąjungoje būtų pakankamai iškios antisemitinės politikos ir kad būtent Sovietų Sąjungos atminties politika buvo, vienas iš jos tikslų buvo tiesiog sumenkinti holokausto vaidmenį, akcentuojant būtent sovietinių piliečių, o ne žydų tragediją. Ir galima sakyti, kad šitas labai nesėkmingas Vyzentalio įsikišimas į tokį lengvai besimergantį lietuviškus debatus dėl holokausto, jis labai impaktuoja. Aš esu vieną kartą organizavęs, vieną vienintelį kartą esu organizavęs konferenciją ir tikiuosi, kad daugiau tokių konferencijų man neteks organizuoti, kur ne mūsų prašymų, bet tiesiog ta konferencija vyko Nidoje, vietos valdžios nuomonė, mūsų konferencijos dalyviam buvo skirta policijos apsauga, o tai buvo konferencija apie žydų holokaustą Lietuvoje. Ir mes matom, jau tai buvo 94-95 metai, kokia buvo, sakykime, įvairių valdžios struktūrų požiūris į holokausto problematikos kėlimą. Ir šiai dienai mes galim pasakyti, kad yra padarytas didžiulis žingsnis į priekį. Aš nekalbu apie istorikus, kuriem praktiškai, kurie per tą laiką iš tikrųjų daug ką išsiaiškino. Ir dabar po to, kai Arūnas Bubnys užbaigs savo knygą apie holokaustą Lietuvos provincijoje, aš manau, kad tų baltųjų dėmių susijusių su holokaustu jų liks labai mažai, jų liks ne taip labai daug. Vieno dalyko, ko Lietuvoje nepavyko iki galo padaryti, tai sužadinto emocinio ryšio su aukom, su holokausto aukom. Nors pirmas žingsnis ta linkme, jis buvo padarytas. Jis buvo padarytas pernai metais ir aš turiu omeny Vanagaitės knygą. Galima kalbėti apie ją ir gerai, ir blogai. Bet tai, kad jį paskatino diskusiją šitą temą, paskatino svarstymų šitą temą, man atrodo, tai yra labai svarbus žingsnis. Ir paskutinė pamoka, kurią mums reikėtų visiems suvokti, kai mes kalbam apie klausimą, ar Lietuvos žydai yra mūsiškiai, ar dar ne mūsiškiai, ar jie galbūt niekados netaps mūsiškiais. Tai yra tai, kad istorikai vieni nepajėgūs Lietuvos žydų padaryti mūsiškis. Čia yra reikalingas ir kitų sričių žmonių įsijungimas. Reikėjimą reikia mažiausia kalbėti apie tai, o šiaip reikia daryti kuo daugiau skandalų, tada galbūt tie skandalai pasisuks teigiamą pusę ir žydai taps mūsiški. Šiandien mes esam dar tokioj sankryžoj, kada negalima pasakyti, kad žydai yra ne mūsiški, negalima pasakyti, kad žydai yra mūsiški. Mes galime pasakyti, kad tai yra žymiai geresnė situacija, negu tai buvo 99 metais, bet istorikas jis gali analizuoti kitų šalių patirtį, bet jis tikrai nėra pranašas ir aš tikrai neatsakysiu į klausimą, ar žydai kada nors taps mūsiškis. Ačiū. Man labai daug klausimų pačiam ir man buvo labai įdomu.
Bet žinoma, pirmiausia, pirmenybė teikiama auditorijai, kas turėtų klausimų. Nelabai supratau, kodėl Wiesenthalis padarė blogai, o Vanagaitė gerai, nes praktiškai jie padarė tą patį. Ne, tai žinot, jie padarė tą patį, bet įdirbis buvo visiškai kitoks. Nes, sakykim, tai, ką padarė Lietuvos visuomenė, buvo iš dalies jau paruošta šito klausimo. Mes čia prisiminkim prezidento Brazausko atsiprašymą, tokia labai žiauriai ir vienpusiškai neigiamą dalyką. Mes prisiminkim įvairias tokio švietimo akcijas, įvairias parodas, kurios buvo daromos čia Lietuvoje, įvairias edukacinės programas, švietimo programas ir visą kitą. Reikia suprasti, kad pavyzdžiui, kai visuomenė žino, kas įvyko ir iš karto sako, o jūs buvot nusikaltėliai, o tu absoliučiai nieko nežinai, ar ką tavo tėvai darė, ką tavo seneliai darė, tai pirmoji reakcija yra sakyti, kad ne, mes nieko nedarėm ir čia kažkas ateina iš šalies ir mums aiškina, kad va čia lietuviai dalyvavo holokauste, mes šito dalyko nežinom, bet greičiausiai šito dalyko nebuvo. Tai Vanagaitės knygos pasirodymas ir ta visa diskusija jau vyko visiškai kitam kontekste. Ir neužmirškim dar vieno tokio subjektyvaus dalyko, bet sakykime, kai mes kalbam apie atmintį, mes turim turėti dominingą, tai yra susiję su tam tikrom emocijom. Tai ką mes apie Vanagaitę pasakysim, bet toj daugumos lietuvių sampratoj, tai apie šitos dalykus pradėjo kalbėti mūsiškį Vanagaitį. Šitas momentas, jis irgi yra pakankamai svarbus, jeigu, pavyzdžiui, mes netgi bandom ieškoti tam tikrų analogijų su Jedvabnės diskusijos tam tikrom ištakom, kai, sakykime, tos pačius dalykus deklaruoja tie patys lenkai, jie nesukelia tokios automatiškos atmetimo reakcijos, nekyla toks skandalas, apie tai yra netai plačiai žinoma, bet visuomenė eina pamažu prie to. Ir nereikia visuomenėje sukelt, pastatyti tokią stresinę situaciją. Nes mes matom, kad Jedvabnės skandalas, jis Lenkijos visuomenėje, jis padarė, mano galva, daugiau žalos negu naudos. Nežinot, kuo dabar tos dvi stovyklos Lenkijoje tarpusavyje skiriasi. Ir jie skiria vienas toks šūkis. Jį suformulavo žinomas lenkų istorikas, dešiniosios stovyklos atstovas Andžej Novak, kalbėdamas apie tą Jedvabnės skandalą, ir jis sakė, kad mums nereikia atsiminti Jedvabnės, mums reikia atsiminti Westerplatt, didvyrišką lenkų pasipriešinimą vokiečiams antro pasaulinio karo pradžioje. Tai, sakykime, to liberalaus Lenkijos visuomenės sparno atstovas, kitas istorikas, to tarp tikro direktorius to muziejaus antro pasaulinio karo, kuris galbūt ir tokią formą ir niekados neatsidarys, Pavel Makcevič, pasakė, mums reikia ir Jedvabnės, ir Westerplattas. Ir čia yra ir tam tikrie ideologiniai skirtumai Lenkijos visuomenį, ir Jedvabnės konfliktas, jis tą visuomenę dar labiau supriešino. Ir Jedvabnės konfliktas, jis iš tikrųjų atvėrė kelią dešiniesiems ir nacionalistinėms jėgoms, kurių šiaip jau prieš akį buvo filosofai, panašiai kaip ir pas mus Lietuvoje. Tai mes matom tam tikrus panašumus ir šitie atvejai mums sako, kad šita tema yra bomba ir ją reikia nukenksminti, žinant atsargiai, kad nepadarytumėm daugiau žalos negu naudos.
Aš norėčiau pradžioje apie Eduardą pasakyti, bet turiu ir klausimą. Reiškia, aš nesutinku su jumis, nes dėl Eduardos reikšmės dabar, nes dabartinė politinė Lenkijos kovoj, visgi Eduardos klausimas beveik neminimas, o minimas Žydų komuna, aišku, kaip Mykninkas ir panašiai. O Eduardos skandalo rezultatas yra tai, kad DPN-as dabar pasiruošęs įrodyti, kad tokį įvykį aplinkui įvyko nuo 20-30. Tai yra, Eduardo nebuvo žinoma ir Datnerio, Eduardo nebuvo žinoma iš 66 metų proceso ir taip toliau, ir taip toliau, bet niekas nieko nedarė. Po skandalo istorikai pradeda tyliai ramiai daryti savo darbą. Ir tai istorikai, ne taip kaip pas mūsų oficialus, tai yra IPN-as, tai truputį, kaip čia sakyti, reikšmingesnė organizacija, šiuo atveju negu taip istoriko darbas, tai yra akivaizdus pozityvus dalykas, kuris mano požiūriu politikoje visgi sakau, bet va, nes dabar politikoje, nors sakau, kas vyksta, tikrai nesimato. Čia mano nuomonė. Klausimas mano jūsų pranešimo pirmąją dalį. Jūs kalbėdami apie Vokietiją, nepasakėt, kaip ta demokratinė Vokietija įeina į bendrą. Ir dar vienas klausimas, ar jūs nemanot visgi, kad labai didelė dalim tie pasikeitimai Vokietijai lėmė visgi užsienio, kaip čia taip negražiai pasakęs, holokausto propagandą. Akivaizdu, kad holokausto problema kyla vakarų pasaulio po 78 metų filmų, kuris veda prie Jojus Valakos muziejos atidarimo rezultate visa Jojus Valakos muziejos veikla. Tai yra holokaustas pradedamas minėti šimtus kartų, dažniau negu tai buvo iki 78 metų. Yra statistika, kad žodis holokaustas beveik neminimas tame tarpe mokslinėse publikacijose. Tai yra, ar jūs nemanot, kad to holokausto įtraukimas į vakarų, kaip čia sakyti, mentalitetą, kaip dalys, krūvas knygų, krūvas filmų ir taip toliau, paveikia vakarų Vokietiją žymiai labiau negu, reiškia, DDR ir panašiai, ir turėjo savo reikšmą šitiems dalykams. Pradėsiu nuo rytų Vokietijos. Tų vokiečiai sakė, jų toks įkūrimo mitas, mes esam antifašistai, ir tai, kas yra susiję su holokausto, mūsų tai neliečia. Tai būtų labai trumpas toks atsakymas, bet galim kalbėti apie šitos dalykus labai ilgai. Holokausto nuvertinimas. Mano galva, yra vienas dalykas, prie ką reikia žiūrėti, kad Vokietijos susijungimas jis buvo grindžiamas tam tikrais nacionaliniais vertybėmis ir kažkuria prasme šiaip tas nacionalinės argumentacijos naudojimas Vokietijų susivienime, kitaip nepaaiškinčiau, kodėl tom dviem skirtingom valstybėm reikia dabar staiga susivienyti ir visą kitą ir taip toliau, automatiškai atvėrė tam tikras erdvės vokiečių nacionalizmui, kuris šiuo metu yra dar tikrai toli gražu nepavojingas ir ten nereikėtų mušti pavojus varpais. Kitas dalykas, kad pavyzdžiui, jūsų tam pasakyme yra tiesos, nes mes turim matyti, kad pavyzdžiui, kiekvienas šitą praeities elementas, kuris yra naudojamas konstruoti tapatybį, jis turi būti nuolatos aktualinį. Ir jis turi būti nuolatos keičiamas ir dėl to, sakykime, su holokaustu Vokietijoje visą laiką vyko tam tikra tos tematikos plėtra ir sakykime, ir interpretacijos prasme, ir tų paminklų kūrimo prasme. Ir kažkuria prasme mes galim sakyti, kad šitą problematiką kažkiek tai įsisėmė ir nebuvo surasta galimybių toliau ją naudoti tuose tapatybiniuose projektuose. Šiaip prieš porą metų, kai aš dėščiau Vokietijoje, mes kaip tik apie tuos visus Vokietijos dalykus ir jų santykius su holokaustu turėjom seminarą su studentais ir aš jau klausiau, kaip jūs manot,
kokia, ar Vokietija labiau atitinka aukos, ar nusikaltėlio figūrą, kas dominuoja Vokietijos atminties figūrą ir kaip jūs manote, ar Vokiečiai yra aukos ar nusikaltėliai. Tai dauguma studentų man atsakė, aišku, kad aukos, nes mes turėjom tokią baisę istoriją. Ir mes matom, kad jau tas tam tikras nusisukimas nuo to, sakykime, pradinio suvokimo jis yra ir yra tam tikras pavargimas nuo šito dalyko. Ir dėl to dar iš šito visą laiką, aš čia kartuoju po sergamas ponė Vietskienė, kad mums dažnai, jeigu mes norim kalbėti apie holokausto pamokų įsisąmonimą, tai mums reikia kalbėti apie bendrai apie žydų kultūrą. Holokaustas tai yra tų žmonių, kuriuose ta kultūra praradimas, tai yra istorijos pabaiga, bet mes turim pasakoti tą pačią istoriją. Ir dabar apie pačią Jedvanės tematiką. Žinoma, kai mes kalbam apie, sakykime, holokaustą žydus, tai netgi jeigu šita tema Lenkijoje, po komunistinėje Lenkijoje buvo svarbi, toli gražu, niekados neužėmė pačios svarbiausios problematikos vietos. Bet dabar mes paimkim, kas, sakykime, vyksta šiandieniniai Lenkijoje, tai yra tas toks procesas, kad mums reikia apginti šitą gerą Lenkijos vardą. Mums reikia išsiaiškinti ir tuos melus, kuriuos melavo ankstesnioji vyriausybė, ir čia eina kalba ne tik apie Smolensko katastrofą, dėl kurios vėl pradėtas naujas tyrimas, bet pasižiūrėkim, kas darosi ir dėl Jedvarnės. Ir Jedvarnės dabar irgi įtraukta, kad mes turim apginti gerą Lenkų vardą. Mes turim įrodyti, kad Lenkai nedalyvavo šitam žydų žudynėse Jedvarnėje. Ir yra sukurti dabar dokumentiniai filmai, visiškai naujai. Ir jie yra išėję ir į Lenkijos televizijos ekranus, kuriuose rodoma, kad pagrindiniai iniciatoriai Jedvarnės žudynių buvo būtent vokiečiai. Taip vadinami mozūrai, kurie atvažiavo. Bandoma paneigti būtent IPN-o, to instituto, tautos atminties instituto išvadas ir šitas procesas jis vyksta. Ir čia istorija gražu, jis nėra matomas taip plika akim, bet tokie dalykai, konkretus filmai atsirado, konkretai tūs bandymai ir visa kita ir taip toliau ir panašiai. Ir atsiranda kitas dalykas, jeigu anksčiau buvo nebijoma kalbėti ir apie tuometinių Lenkijos politinių elitų, apie savo tam tikras kaltes, tai pavyzdžiui, žydų atveju dabar yra stipriai akcentuojama žydų gelbėjimo klausimas. Ir dabar aš neatsimenu, kuriam iš miestų yra atidaryta didžiulis muziejus žydų, būtent Lenkam žydų gelbėjimo. Bet tai yra jau truputį kitas pasakojimas, negu kad buvo anksčiau. Aš norėčiau grįžti į Lietuvą, man kažkaip arčiau viskas čia. Apie tą situaciją, su kuria prasidėjo Lietuvos nepriklausomybė, tai reikia pasakyti, kad maždaug nuo 72 metų iki 90 metų, kada dauguma žydų stengiasi išvažiuoti, ir tai buvo kaip protesto forma prieš Tarybų sąjungą, jie turėjo masinį palaikymą, ir ateidavo visi cechai išlydėti į stotį, kas turėjo komercinių interesų, kad gauti tą kooperatyvinį būtą, tai viskas nebuvo, bet aplamai tai buvo ženklas, kad mes jūs palaikome, jūsų kovoj prieš autoritarinį režimą. 88 metais buvo didelis atgimimas, tikrai turėjome du deputatus, nors, sakykime, jeigu Kanovičių aš priimu kaip tokį deputatą žydą, kuris save kaip žydas pristatė, tai Zingeris man yra kartu ir partinis darbuotojas. Tai čia, kaip, sakykime, ir aš tampa žydas komunistas, tai man Emanuelis yra žydas konservatorius. Geras, ištikimas, visą tai yra. Bet sakau, matau skirtumas truputėlį. Ir staiga visą tai pradeda keistis. Jūs savo pasakojime praleidote dar vieną svarbų momentą, tai yra Melamedo sąrašas. Aš galvoju, kad jis buvo su kitu dar vienu momentu, kurio paminėsiu, pagrindinis šitas dirgiklis, kad tuo metu vietoj to, kad su to sąrašu dirbti, tarp kitko mano draugas, kolega Eugenijus Bunka su tėvu dar esant gyvam kalbėjo apie to sąrašo sudėtį, sakė, kad ten yra žinoma klaidų ir reikėtų su juo dirbti, bet Lietuvai niekas nenorėjo dirbti.
norėjo paduoti Melamed ir ko gero ir padavė į teismą. Antra dalis buvo atskirų asmenybių nesuprantamas gynimas. Jeigu Fanę Brancovską bandė nuteisti, dar kažką bandė nuteisti, tai tie žmonės, kurie buvo ištremiami iš Amerikos, jų nenorėjo teisti. Ir visas valstybės aparatas dirbo šitą linkmę. Ir lygiai taip, kaip mes kalbame, kad apie atsiradusią dvigubo holokausto teoriją, ir kalbama, kad jos nėra, jinai egzistuoja de facto, aš nesakau, kad dailiai. Ir tai yra turbūt visa tai, kas jungia visus Lietuvos sluoksnius, mane tai gąsdina. Ir niekaip negaliu suprasti su visais pavyzdžiais, su viskom, kad jeigu, aš nenoriu sakyti, kad apklausos yra kažkoks taip didelis rodiklis, bet kiekvienu atveju, praėjus 15 metų po Lietuvos nepriklausomybės atsiradimo, čia jau buvo prieš 10 metų, neigiamas negatyvas požiūris į žydus pasidarė 4 kartus didesnis, negu kuriantis Lietuvos nepriklausomai valstybė. Kada žydų tik mažėjo. Visi tie politikų veiksmai apie tai, kad nereikia pykti su pasaulio žydais, atiduokime jiems jų turtą, nieks nepaaiškino, ką mums grąžina. Tai nekalbėkime apie Zurofą kalbę, kalbėkime apie tai, kas Lietuvoje buvo orientuojama. Mes normali tauta, kuri žiūri televizorių, klauso radiją, gerbėme savo politikus. Ir jeigu mums tai yra kalba į galvą, ką mes kito galime atsinešti. Dar priimant, kad yra ir mūsų tam tikrų žmonių, kurie pergyveno karą atsiminimai, kurių nenorime prisiminti. Vat kur yra rezultatas. Dabar sukėlė skandalą Lietuvaitė. Nu, labai didelis dalykas. Važinės po pasaulį, pardavinė savo knygą, pardavinė. Visa tai... Ir jame netaiso, kad mes su juo žinojome, dar krūva žydų žinojo, kiti nežinojo. Žinojo tiek, kiek norėjo žinoti, ir nieko daugiau. Ko gero sunkiausios mano gyvenime laikotarpis buvo, kai čia buvo diskusijos dėl žydų kapinių užtikrinimo. Tai aš dėl žydų kapinių užtikrinimo ir aš galiu pasakyti, kad aš pakankamai gerai pajaučiau, ką mano maniškiai galvoja apie mane ir visą kitą, taip toliau ir panašiai. Bet aš jums labai dėkingas už tam tikrus pastebėjimus, kurie sutampa su mano pastebėjimais, tai apie tą būtent tą, sakykime, žydas, nežydas klausimo neeskalavimą ir netgi tam tikro pozityvo ženklą 88-90 metais. Manau, čia mūsų pozicijos šitą sutampa ir jūsų išvada yra klausiausi tik blogiau šitą, aš manau kitaip, bet manau, kad mes čia pradėjom gerą diskusiją ir turėtume kartu ieškoti atsakymų, o kodėl įvyksta tas lūžis. Ir aš tikiuosi, kad šituose pokalbiuose tikrai labai padėtų pokalbis su Irena, o aš tikrai turėsiu labai atsiprašyti, nes šiaip jau mano kalendorius taip šiandien susiklostė, kad aš turiu būti jau dabar kitoje vietoje. Tai labai jums ačiū. Ačiū, Alvydai, ir žinoma, labai gaila, nes manau, kad klausimų daug, o ir Gimant Gimžauskaitė jau neturi visiškai. Visiškai nebeturi laiko. Dar. 3 minutės. Ne, aš klausimą neturiu, aš tiesiog norėjau replikuoti dėl knygos adresų. Iš tiesų, tai nėra ta medžiaga, kuri verta tokių didžiulių diskusijų, kurių sulaukia šiandien visuomenė. Joba, aš nežinau, ar jums teko skaityti komentarus, tai yra mūsiškių pasisakymus. Interesą ir lyg ir pozityvų santykį iš tą knygą turėjo veikiau ne mūsiškiai. Nes daugelis mano draugų iš skirtingų šalių skambino ir sakė, gal gali nupirkti šitą knygą, čia taip įdomu, reiškinys. Bet man, pavyzdžiui, iš tiesų buvo gėda dėl tos knygos, aš ją skaičiau ir jinai yra provokatyvi. Jinai yra iš tikrųjų parašyta prasta nata ir nuneigė labai daugelio istorikų darbą. Tai yra mano nuomonė. Aš kaip istorikas, jeigu aš kalbėčiau kaip istorikas, aš kalbėčiau panašiai kaip jūs kalbat. Bet aš manau, kai mes kalbam apie tokius dalykus, kurios susijusios su dabartiniais, tai kai kada blogas darbas suvaidina, turi didesnį pozityvų poveikį
negu kad super geri istorikų darbai, kurie dėja reikia pasakyti. Čia neaišku, ar jinai galėtų turėti prie gerą pokalbį. Žiūrėk, dėl šito dalyko mes galim tikrai toliau diskutuoti, bet kadangi man vienaip ar kitaip su įvairiom mūsiškų reakcijom į žydus teko iš tikrųjų bent jau nuo 94-95 metų susidūrti, tai visas bendras žiniasklaidos stogas pasirodo Džios Vanagailės knygai, jis buvo nepalyginamas su tuo, kas buvo po Brazausko atsiprašymo ir visa kita ir taip toliau ir panašiai. Ir mes matom, kad dar čia yra labai daug ką padaryti. Mes labai matom ir kad tunelio gale yra šviesa, ir tik tai neaišku, ar ten tik tai traukinys nesvažiuoja. Aš norėjau dar tik tai pridėti dėl to emocinio įnašo, kurio pasigėsta. Tai na, tokie smulkus dalykai, bet galbūt smulkus, o gal ne, viskai čia buvo ne taip senai Saulius Šaltenis su savo knyga Žydų karalaitės dienoraštis ir manau, kad yra ir daugiau visokio apraiškų, štai visokių ženklų apie tai, kad kaip žydai tampa mūsiškiais ir bent pradeda, aš manau, kad organizuojamas tam bus maršas, žinau, Molėtuose 29 dieną, Zarasuose, Žagarėje. Ir žinomumas auga, ir tas, aš manau, kad yra užvesti tokie procesai. Taip, žinot, dar koks vienas, atsimenant Kazimiežė žydų tas kvartalas. Kaip apie jis buvo kalbama, apie jį, kaip apie kičą, kaip apie, sakykime, daugybę dalykų, kaip nereikalingą dalyką ir visą kitą, taip toliau ir panašiai. Bet mano galva, jis buvo pakankamai svarbių akmenėlių, suartinant lenkus su šitą ir žydus, ir jeigu, sakykime, dabar jūs nuvažiuotumėt į Krokuvą ir pabandytumėt surasti organizacijos, kurios dirba su įvairiom su žydų bendruomenėm ir visą kitą ir taip toliau. Tai man prieš keletą metų, kai aš buvau, aš galėjau tai pasakyti, kad to padar su judimu Lietuvoje nėra. O viskas prasidėjo nuo to, kas daug kas įvardėjo kaip kičas, tai nepultinių smerk kai kurių dalykų palaukim. Ir galbūt, iš tikrųjų, pavyzdžiui, šitos visos iniciatyvos, nu jos yra labai gražios, bet gal kažkas būtų pasakyti, kad čia kažkas tai nerimto ir negražaus yra. Bet mano galvo, tai yra, va tokie dalykai, jie jau kad neįžeistam kolegų istorikų, bent ne mažiau svarbus negu kad istorikų. Nors paminklai čia atsirandantys irgi sulaukia kaltinimų, kad daromas Disneylandas žydiškas Vilniuje. Taip, o Irena šitais klausimais yra atlikusi puikų tyrimą, kuris mane labai pozityviai nustebino ir aš manau, kad tikrai šitą, jūs žymiai turėsit malonesnį laiką su Irena, su manim. Pereisim prie antrosios dalies. Na, kaip aš suprantu, Alvydas labai įdomiai dėl to pademonstravo, kaip šiek tiek kitose kontekstuose ir kitose teritorijose ir su kita medžiaga kinta ta kolektyvinė atmintis ir kaip daug faktorių lemia. Nors iki šiol mes dar nesusigrabuliojom, neapsibrėžėm, kas ta kolektyvinė atmintis iš tikrųjų yra. Tikriausiai turim nuojautas. Tokias savotiškas, būtinės, gyvenimiškas ir panašiai. Bet kadangi kalbam su mokslininkais, tai norim ir tam tikro matyti iš didesnio aiškumo. Apie ką čia iš tiesų kalba ir kokios yra jau patirtis tyrimos. Tai Irena Šutė. Ačiū. Na, aš iš tikrųjų nesu šitos temos specialistė, dirbo atminties tyrimų srityje, teko tirti žydų atmintį keliose miesteliuose, dar vyresnės kartos, kurios dalies jau nebėra. Tai yra apie 2002-2004 metus, taip pat šiokį tokį tyrimą Vilniaus mieste teko dirbti, bet šį kartą Žilvinas paprašė truputį pakalbėti ir iš teorinės pusės, nors jau net ne tiek daug laiko ir tai yra daug nuobodesni dalykai ir be to dar pasakė
gerbiamas Nikžentaitis dalykų, kuriuos aš ketinau pasakyti, tai aš pabandysiu labai trumpai pristatyti tik tai labai prabėgomis pirmoje dalyje vieną sociologinę teoriją, Jeffrey Alexanderio kultūrinės traumos teoriją, kuri nusako, kas darosi su trauminė atmintim, kaip jinai tampa kolektyvinė, kokie visuomenėje procesai vyksta. Ir kad jinai taptų kolektyvinė ir kokios to pasekmės, bet tai tikrai labai trumpai. Ir paskui kelias pastabas ir samprotavimus arčiau temos, tai apie Lietuvos situaciją, bet irgi labai trumpai kelias išvalgas. Tai ta Jeffrey Alexanderio kolektyvinės traumos teorija sako, kad kolektyvinių lygmenių trauminiai procesai vyksta kitaip negu individualių. Ir kolektyvinė trauma nutinka tada, kai grupė ar visuomenė jaučiasi paveikta įvykių, palikusių neišdildomą pėdsaką jų sąmonė, išliekančią atmintyje ir negrįžtamai pažeidusių jų kolektyvinį identitetą. Ir kolektyviniu lygmeniu patys įvykiai savaime nekuria ir nesukelia kolektyvinės traumos, o jį sukuriama per specifinį diskursą, sociokultūrinį jos reprezentavimo procesą, kuriame dalyvauja daugybė socialinių veikėjų, kurie turi nevienodą galią. Ir jis tai vardė kaip signifikacijos spiralę. Na, žodžiu, kas čia nauja, kad būtent tik per reprezentavimo kolektyvinę vaizduotąją procesą žmonės įgyja patirtos traumos jausmą, net nepriklausomai nuo to, ar įvykis įvyko realiai ar ne. Ir gali būti priskiriama įvykių metu ta savybė, gali būti prieš, kaip pranašystė pasaulio pabaigos, sakykime, ir kažkokia grupė gali pasijūsti traumuota. Ar galbūt praėjus šimtmečiams, kaip JAV, pavyzdžiui, vergijos patirtis. Tai vyksta tada, kai tikime, kad jie giliai pažeidė grupės ar visuomenės kolektyvinį identitetą. Ir kaip tas procesas vyksta, tai traumos procesą pradeda grupės, kurios jaučiasi nukentėjusios, bet vėlgi tų grupių elitai, kurie turi motyvus, gebėjimus ir galimybės viešoje sferoje interpretuoti traumą. Ir tada sukūriamas kultūrinės traumos didysis pasakojimas, kuri yra šie būtini elementai. Tai skausmo prigimtis įvardyjama, kas įvyko. Dėl kiekvieno iš jų vyksta diskusija. Dažniausiai aukos prigimtis, kas yra auka, holokausto atveju, ar tai Europos žydai, ar visi žydai, ar pavyzdžiui, komunistai, socialistai, homoseksualai, romai irgi holokausto aukos ir panašiai. Trečias elementas, kuris ir yra šios vakaro tema ir būtent kurią aš bandysiu kalbėti ir apie Lietuvą, tai traumos aukų sąryšiai su platesne auditorija, tai yra šiame procese trauma turi pažinti kaip pažeidžiančią jų kolektyvinį identitetą ir identifikuoti su aukų grupė, kitos grupės, tai yra platesnė visuomenė. Ir ketvirtas elementas, tai atsakomybės priskyrimas ir padalijimas. Kaip, kas atsakingas ir kaip tai turi būti kompensuojama ir panašiai. Ir jinai visuomenės leidžiasi daugybėje plotmių, viena iš jų religinė. Čia traumos procesas siejamas su teodicija, kas yra blogis ir panašiai. Estetinė, tai yra kultūrinė trauma, reiškiama meno formomis, per kalbą, specifiniais žanrais ir naratyvais, per kuriuos sukuriama identifikacija. Teisinė, tai čia akivaizdu, reikalavimai nuspręsti dėl teisinės atsakomybės ir bausmių bei kompensacijų paskirstimas. Mokslinė, kai istorikai imasi apibriežti įvykį kaip trauminį, jie turi moksliškai, dokumentiškai ir mokslo metodais pagrįsti trauminę prigimtį, aukas, atsakomybę. Ir čia gali kilti metodologinių prieštaravimų. Žiniasklaidos plotmė suteikia daug galimybių, bet yra ir įvairių apribojimų, yra glaustumo, etinio neutralumo.
įvairių požiūrių balanso reikalavimai, konkurencija dėl auditorijos, galų galę kam priklauso žiniasklaida ir panašiai. Ir valstybės biurokratijos labai galinga plotmė, nes gali pajungti valdžios galę, nukreipiant tą reprezentavimo procesą, čia įeitų komisijos tyrimai, žalos atlyginimai ir panašiai. Pavyzdžiui, kai Pietų Afrikos tiesos ir susitaikymo komisija tikrai pozityvus reiškinys, padėjo sutaikyti tam, iki tam tikro lygmens visuomenę ir sukurti naują solidarumą, bet tapo įmanoma tik tada, kai valdžioje atsirado juodaodžių dauguma, kito buvo neįmanoma ir panašiai. Ir įvykus šiam traumos įvardyjimo, reprezentavimo visuomenėje procesui, kas įvyksta jo pabaigoje. Tada ir įvyksta, reiškia, tame procese apibrėžiamas skausmingas grupiai pažeidimas, sukonstruojama, kas yra įvardyjama, kas yra auka, priskiriama atsakomybė ir paskirstomos idealios bei materialios pasekmes. Ir šis procesas yra reikalingas tam, kad būtų vėl atkurta visuomenės tapatybė, bet visuomenė jau transformuotųsi. Tai yra buvusi anksčiau tapatybė jau nebeįmanoma. Jinai buvo pažeista. Ir tada pasikeičia kolektyvinis identitetas ir kas svarbiausia tose pasekmėse, kad taip rekonstruotas kolektyvinis identitetas tampa svarbių išteklių spręsti panašioms problemoms ateityje. Na, tai maždaug tada įvyksta tas traumos toks rutinizacijos ir institucionalizacijos procesas. Jis išreiškiama paminklais, minėjimais, ritualais, emocijos atvėsta. Tai sukelia dalies grupinę pasitenkinimą, nes jinai neturi tokios emocinės ir mobilizacinės galios, bet ateina tam tikras palengvėjimas, nes atkuriamas didesnis visuomenės solidarumas. Ir va, kaip tik tas naujas, kaip tik Aleksanderis teigia, kad kaip tik ir tyrimai rodo, kaip tik šitas traumos memorializacijos, išreiškimo atminties atminimo kultūra procesas yra labai svarbus ir kaip tik jisai turi giliausias socialinės pasekmes, nes leidžia platesnė visuomenė tapatintis ir dalyvauti kitų grupių skausme ir taip išplečia socialinio supratimo ir simpatijos ribas. Ir pavyzdžiui, manyčiau, kad požiūris į migrantus Vokietijoje kitoks negu rytų Europos šalyse yra susijęs būtent su panašia moralinė transformacija dėl holokausto traumos raidos, apie kurią ir jų identiteto transformacija, apie kurią kalbėjo gerbiamas Alvydas. Ir kas svarbiausia, kad kol nėra tos traumos išreiškimo tuo viešuoju traumos diskursu ir jos memorializacijos, jinai negali būti įtikinamai papasakota arba perkelta kitoms grupėms. Ir pavyzdžiui, todėl buvo tyrimai 350 metų Jungtinėse valstijose vergijos traumos istorija buvo grinai tos ją patyrusios grupės reikalas. Jinai netapo be šitų jos memorializacijos formų, jinai netapo svarbia visuomeniai. Ir pavyzdžiui, Vokietijoje ši traumos rutinizacija ir tas įvykęs traumos reprezentavimo procesas po to, iš pradžių visuomenė sukūrė šitą diskursą, po to tas diskursas transformavo visuomenės vertybes ir pačią visuomenę, tai švietimą, įstatymus ir panašiai. Tai ir svarbiausia holokausto traumos raidos pasekme, tai ir laikoma, kad jis įvedė atminties diskursą moralinės atsakomybės, šis procesas vykęs labai ilgai, įvedė moralinės atsakomybės sampratas. Ne visada tos pamokos išmokstamos ir sukuriama atviresnė tapatybė, bet šis procesas teikia galimybę sukurti tokią tapatybę.
Tai ir kaip minėjau, kad ta moralės dimensija, kurią sukūrė holokausto traumos procesas, tapo universalia. Ir būtent holokausto traumos pasakojimas, na, mes visi žinome, tapo universalios, tokios dekontekstualizuotos traumos sinonimu ir gali būti perkeliamas į kitą visuomenę. Tai tiek nuo valdžios teorijos, aš dabar truputį norėčiau pakalbėti apie du paskutiniuosius traumos proceso elementus, tai yra identifikacijos su trauma platesnėje visuomenėje kūrimo ir atsakomybės prisėmimo. Kad Lietuvos visuomenėje dalyvavimas holokauste suvokiamas kaip trauma, rodo ir apklausos. 2008 metais buvo atviru klausimu klausta, ko lietuviai arba Lietuvos piliečiai skliausteliuose, nes klausama ne vien lietuvių, turėtų labiausiai gėdytis savo istorijoje ir dalyvavimas holokauste atsidūrė pirmoje vietoje, beveik kartu su kitų įvardyjimu, tai yra kolaboravimas su okupantais, išdavystės, 3% skirtumas. Bet čia netgi persiklojo kategorijos, nes kolaboravimas ir dalyvavimas holokauste gali sutapti, nes čia žmonės vardijo savai žodžiais, nebuvo formuluoti atsakymų variantai, bet nedaug atsakė, tik 60% atsakė į šį klausimą. Na, jie atvirus klausimus iš viso dažnai niekada 100% neatsako, bet į šį klausimą buvo mažai atsakysiu. Bet vis tik visuomenėje holokaustas yra suvokiamas kaip Lietuvos visuomenės trauma jau 2008 metais. Na ir kelios pastabos dėl platesnės visuomenės identifikacijos. Tai iš tikro, kadangi čia jau kaip buvo minėta, kartų veiksnys yra labai svarbus traumos, holokausto atminties tapimo svarbe visos visuomenės identifikacijos procese, tai kažkur 95 metais Santaros šviesos suvažiavime buvo apie tai diskusija, profesorius Sužiedinis skaitė paskaitą ir man atrodė, kad kadangi kartos jau yra pasikeitusios, iš visuomenėje pasipriešinimo nebus, tai užtenka, kad visuomenė sužinotų, bus baigti istoriniai tyrimai, susiformuos viešasis diskursas ir ta atmintis bus atkurta ir jai nebus kliūčių, nes iš tikro vyresnioji karta, kuri susijusi su ta patirtimi Vokietijoje arba kaip nacijai, kaip buvę nacijai arba kaip stebėtojai, iš dalies blokavo tą problematiką. Bet vis tik pasirodė, kad po tokio laiko organizuoto to užmiršimo sovietmečio pasekmės pasirodė sunkesnės. Nes artikuliuoti individualiai atminčiai labai svarbus viešasis diskursas, kaip traumos atveju, kaip minėjau, su tais visais kolektyvinės traumos, su visais įvardintais elementais. Ir vyresnioji karta teko daryti tyrimus keliuose miesteliuose tiesiog klausydėti. Vyresnioji karta prisiminė, bet būtent tas žinojimas liko toje grupėje. Ir jie nemokėjo to žinojimo formuluoti. Netgi to žodžio holokaustas viešajame diskurse nebuvo sovietmečių. Ir taip ši atmintis likdavo tik tai lokalios bendruomenės ribose ir žmonės žinojo vietinės patirtis, pavienius faktus, bet negalėjo suvokti nei tragedijos masto, nei esmės, nei kontekstų. Buvo tarybiniai piliečiai, holokausto sąvokos nebuvo, vykdytojai buvo buržuaziniai nacionalistai, atrodė, vykdytojai jie jau nubausti visi. Ir po to prasidėjo tos atminties sugrįžimas. Turbūt beveik kiekvienas galėtume papasakoti asmeninę jos sugrįžimo istoriją.
ir kaip taip klausinėjant, viena respondentė taip ir pasakė, atėjo laikas prisiminti žydus pagaliau. Nes jinai prisiminė visą laiką, bet sakau, kol tai nėra įvardyjama viešai, žmonės sudėtingai ir žmonės tą procesą atminties sugrįžimo įvardyja, žinojo, bet kažkaip kitaip. Aš pacituosiu vienos 72 metų Vilnietės pasakojimo fragmentą, kuris atskleidžia sudėtingą procesą, kaip dabarties diskursyviuose kontekstuose įgyja visai kitas prasmes tie dalykai, kuriuos žmonės kaip ir žinojo, bet jie buvo tokie fragmentiški. Ir šie apmąstymai atspindi ir sudėtingumą interpretuoti ir priimti emociškai, tik dabar sugrįžtančią atmintį. Citatos pradžia. Daug dalykų aš sužinojau tik dabar, pavyzdžiui, apie Lipolį institutą. Labai didelį įspūdį viskas tas paliko, na, aišku, apie getą, bet tai viskas atėjo vėliau. Aš dabar žinau, bet nėra tokių, tokių emocijų, kokios būtų jaunystėje. Sakykime, mano klasėje mokėsi viena išgelbėta mergaitė. Tai žinojom tokius dalykus, bet viskas kitaip. O dabar, kai aš buvau žydų muziejų ir aš žiūrėjau tą ekspoziciją apie tuos išgelbėtus, kokia ekspozicija, arba geta teatro veikla, arba kai čia parodė tas afišas žydų išgelbėtas, įsivaizduokit paskaita apie vitaminų reikšmę gyvenime. Taigi stingdo. Bet tas buvo viskas. Tolerancijos centras, tas muziejus imponuojantis yra. Be abejo, viską teisingai jie daro ir taip turi būti, ir tas priminimas, ir tos holokausto dienos. Bet kaip čia pasakyti, aš nežinau, ar daug žmonių, kai visą tas vyko, suvokė, kas vyksta. Bet dabar visą tą suvokį daugiau protų negu jausmais. Tada savo augimo laikotarpį tikrai daugelio dalykų nežinojom. Man tai yra svarbu. Tie miesteliai buvo primaišyti ir dabar nuėjau į žydų kapines, kokį įspūdį paliko, tokį kažkaip kitaip, tokį išgyventą. Žodžiu, žmonės pradeda tikrai kitaip artikuliuoti tą iki tol buvusią fragmentišką atmintį. Tačiau, kalbant apie aktualumą visuomenėje, vėl pasitelksiu apklausą, 2012 metų apklausa, ir buvo klausiama apie, ar jūsų nuomonė Lietuvoje pakankamai išspręstos šios okupacinių laikotarpių, nacistinio ir sovietinio istorinės atminties problemos, ar nepakankamai, tai yra, ar jas dar reikėtų spręsti. Ir buvo klausama tiek apie sovietinių represijų atmintį, tiek apie holokaustą. Apie holokaustą buvo klausama holokausto įamžinimo problemos, atsakymai išspręstos pakankamai, nepakankamai dar reikėtų spręsti ir nežino. Toliau apie žalos atlyginimą ir kai buvo klausama ir holokausto vykdytojų atsakomybės. Tai, kad išspręstos pakankamai, kad nepakankamai jas dar reikėtų spręsti, jam žinimo labai nedaug, 17%, žalos atlyginimo 22% ir holokausto vykdytojų atsakomybės 26%. Kad išspręstos pakankamai, atsakomybės 34%, žalos atlyginimo ir jam žinimo apie 40%, bet svarbiausia, nežino arba neturi nuomonės apie 40%, 38-40% visomis temomis. Ir tai liečia net visiškai vienodas procentas, nuo 37-8 iki 40%, nežino arba neturi nuomonės, ar reikėtų ar nereikėtų, ar aktualios ar neaktualios, ir stalininių represijų aukų ir pokolio rezistencijos, tiek įamžinimo, tiek žalos atlyginimo, tiek atsakomybės. Ir postalininio laikotarpio lygiai taip, apie dar daugiau truputį, 44-43% nežino arba neturi nuomonės, o ir visur maždaug vienodas procentas, kada reikėtų spręsti Stalino represijų 21%, stalininių represijų vykdytojų atsakomybės 31%, holokausto kiek mažiau 26%. Ir ten po stalininio laikotarpio okupacijos vykdytojų atsakomybės KGB, ten nomenklatūros ir panašiai, 33%. Žodžiu, netgi sunku pasakyti, ar holokausto atmintis čia yra labai specifinė šituose kontekstuose. Kad visuomenė iš viso
nemažai daliai visuomenės šitos problemos nėra labai aktualios. Ir jos aktualiausios vyresniems visų šių problemų, tiek holokausto, tiek kitų sprendimas, o jaunimo neturi nuomonės arba nežino apie šias trauminio sovietizmo ir nacizmo įvykių problemas apie 60%. Jaunimo iki 30 metų. Na, tam tikra kūrinti ribas kliūtis, aš kiek stebėjau praėjusios diskusijos įrašą, buvo apie tai kalbama, tai ir mano galva yra ir taiklių Ingos Vinogradnaitės terminų mąstymas tautomis, tai yra kalbant tik apie tautos atmintį ir atsakomybę. Čia yra etnocentrizmo pavojų, kūrenčių ribas ir sunkinančios atsakomybės pripažinimą ir panašiai. Bet šiuolaikinė visuomenė, tautinė bendruomenė nėra vienintelė ir svarbiausia atminties rėmai, pasitelkiant Halbakso terminą. Atmintis yra daugias sluoksnis procesas ir manyčiau svarbus atminties sugražinimo rėmai yra būtent lokalios miestų ir miestelių buvusių štetų bendruomenės. Ir šie procesai vyksta, kaip tik Žilvinas atkreipė dėmesį į Molėtus. Ir tai vyksta ir per paveldo atkūrimą, ir dalyvavimą minėjimo ritualos. Yra toks dalykas, yra viena sąvoka vietos atmintis. Tai yra paveldo atmintis, anksčiau gyvenusių žmonių materialaus ir dvasinio paveldo atmintis. Taip pat didelė įtaka turi šiuolaikinės medijos, kurios daro labiau individualizuotus atminties procesus, bet kartu ir kuria, ypač meninės formos perduodamos per medijas, kuria emocinės identifikacijas, atjautą ir panašiai. Aš pailiustruosiu tą nacionalinės ir lokalios atminties skirtumą Eišiškių miestelio atminties atveju, nors ten tiesiogiai buvo tyrimo tikslas tautiniai identitetai, bet Eišiškėse, kur du trečdaliai gyventojų kelis šimtmečius buvo žydai, tai šios atminties neįmanoma ignoruoti. Ir kolektyvinės atminimo praktikos, visa institucionalizuota atminties kultūra čia yra grynai tautinė ir transliuoja lenkišką tautinį pasakojimą nuosekliai. Ir oficialioje atminimo kultūroje iš tikrųjų žydų atminties praktiškai nėra. Čia galima daug pavyzdžių ir netgi apleistos ir tos tikrai laidojimo vietos ir miestelio istorijoje, kur nustatoma seniūnijos tinklalapyje yra vienintelis sakinys apie žydus, yra pastatytas paminklas žuvusiems ir priverstiems palikti gimtąjį kraštą nuo 39 iki 58 metų. Ir tai yra kryžius, kuriame yra kardinolo Višinskio citata. Ir kai aš klausiau savivaldybėje, ar žydai čia irgi įeina, sako, ne, čiagi kryžius, čia tik katalikams. Tai žodžiu, oficialioje toje institucinėje atminties kultūroje žydų atminties beveik nėra. Nes labai, labai dominuoja tautinis pasakojimas, jauna Varšuvoje baigusi studijas kultūrios organizacijos vadovė suformulavo taip, kad dar nesame atkūrę savo lenkiškosios tapatybės, todėl kaip galėtume dar rūpintis žydų paveldu. Na, gal aš čia per daug emocingai. Bet netgi, drįsčiau sakyti, tam tikroje taip autoritariškai diegiamo tautinio pasakojimo, kuris nepriimtinas iš dalies ir patiems lenkams, nes kertasi su kai kuriuose vietose su jų patirtimi. Bet šita žydų ir holokausto atmintis sugrįžta per interneto informaciją, paveldo atmintį. Ir iš visuomenėje kyla pavienės iniciatyvos sugražinti šitą atmintį. Ir jos yra reiškiamos ir pavienėmis mokytojų iniciatyvomis su kai kuriais mokiniais, bet pavyzdžiui nėra. Nei holokausto minėjimo, ne vieno mokymo planuose oficialiuose instituciniuose, bet mokytojų iniciatyvos yra
Taip pat atsiranda iniciatyvų buvo miestelio gyventojų iniciatyva apginti sinagogą, kurią buvo ketinta privatizuoti ir panašiai. Yra idėjų kurti muziejų ir panašiai. Ir aš pailustruosiu šitą atminties sugrįžimą, net, sakykime, neremiant institucijomis, 54 metų verslininkės pasakojimu. Man tai atrodo labai baisu. Noriu pasakyti, kad apie tai buvo kalbama, gal ne taip giliai. Mes sovietmečiu buvom vaikai, bet mes tai žinojome. Žinojome, kur tos kapinės. Nors tada buvo toks laikas, kad mažai žinojome net apie savo tėvų likimus. Bet dabar man baisu, kad štai mūsų teritorijoje. Čia jau ne Lietuvos valstybė, čia mes vietiniai kalti, kad neprisimename. Mes visai žmonėms nesakome apie tai, kaip viskas čia buvo. O jie buvo mūsų kultūros dalis. Jie pasirodo 900 metų gyveno mūsų teritorijoje, čia kaip bendruomenė. Prasidėjo Lietuvos atgimimas, postumis mažumų atgimimui, nukreipėme dėmesį į save, bet tai turi būti įvardinta. Turi būti minima kiekvienais metais ir įvardyjama ta prasme, kad visą tai prasmintume, suvoktume. Nes mes labai skauda, kad mes nebūname tose kapinėse, per jokias datas nebūname, net nei gegužės 9-osios, nei jokiomis kitomis progomis. Mes mūsų bendruomenė visai neakcentuojame šios datos. Man baisu, kad visai pamiršome šią praeitį. Sinagoga griuva ir visą tai iš viso pas mus ištrinama. Tai noriu pasakyti, kad tikrai tie atminties procesai vyksta įvairiais lygmenimis. Tiesa, kitose miesteliuose irgi tos pačios Vilnijos yra palankesnių variantų, Švenčionys yra kitoks požiūris. Čia resni žymiai atminties politikos rėmai, paveldo išlikę mažiau, bet jo daug labiau rūpinamas ir daug daugiau dalyvaujama minėjimuose. Yra ir dar geresnių, bet čia vėl reikėtų specialaus tyrimo, kad galėčiau pasakyti, kokie veiksniai vis tik tai lemia, kad vienur ta atmintis grįžta ir instituciniu lygmeniu, kitur ne. Ir noriu atkreipti dėmesį tai, ką jau irgi minėjo gerbiamas Nikžentaitis, kalbėdamas apie Vokietiją, tai bendrų atminimo praktikų ir ritualų reikšmę. Dalyvavome minėjimo ritualuose svarbą platesnės visuomenės identifikacijai su žydų bendruomenės atmintimi. Čia dar nuo sociologijos klasiko Turkėjimo yra aprašyta ritualų svarba, kuriant visuomenės solidarumą. Galiu pailustruoti kito tyrimo pavyzdžių. Tai teko tirti armijoje Krajovą ir vietinės rinktinės veteranų atmintį. Ir jie visi teikia labai didelį reikšmę susitaikymų ritualui, nors jis toliau kaip ir neturėjo didesnės tasos asmeniškai, pavyzdžiui, žmogus sako, aš asmeniškai negaliu atleisti, kad nužudė mano draugus, kitas sako, aš irgi, kita pusė, sakykime, sako, kad man sunku pripažinti, aš tada gyniau Lenkiją, kad ir aš jaučiuosi teisus. Ir nepaisant to, būtent tą susitaikymo ritualą jie traktuoja visi, ir vienos ir kitos pusės veteranai, jie traktuoja kaip tašką, nuo kurio galima kurti bendrą ateitį, nuo kurio atsiranda posūkis į ateitį ir praeitis nekelia tokių skausmingų konfliktų. Tai ir kaip tik irgi norėjau, paskaičiau apie molėtų, organizuojamą molėtų eiseną, tokį jautrų Mariaus Vaškevičiaus tekstą Delfyje ir komentarus. Ir pakako, kad paskelbta informacija ir iš visos Lietuvos žmonės komentaruose rašo, kad jie ketina atvykti, ketina dalyvauti, ne vien molėtiškiai. Žodžiu, yra to moralinio jautrumo ir emocinės identifikacijos apraiškų. Ir manyčiau, kad kadangi praėjo tiek laiko ir ta atmintis taip sudėtingai grįžta, būtent dėl to, kad pasikeitė jau net ne viena karta,
Tai tas vietos gyventojų dalyvavimas, paveldo atkūrimas, tos vietos atminties ir saugojimas ir vietos gyventojų dalyvavimas minėjimuose, ritualuose būtų labai svarbus skleidžiant šią atmintį. Tokios praktikos kaip gyvųjų maršas, nužudytųjų pavardžių skaitimas ir panašiai. Tai manyčiau, kad tai ir yra tokios praktikos, kurios padeda įjungti holokausto atmintį ir žydų bendruomenės atmintį į Lietuvos tapatybę. Ir aš taip įsivaizduoju, stebėdama, kas vyksta, kad tokių ir iš apačios kylančių visuomenės iniciatyvų turėtų daugėti. Ir gal tuo ir baigsiu. Ačiū už dėmesį. Man atrodo, tų iniciatyvų ir daugėja. Taip, būtent. Kas malonu. Tai vėl ta pati procedūra, pirmiausia, auditorijai. Pas mane labai paprastas klausimas. Ar visų šitų tikrai labai pozityvių reiškinių atsiradimas ir augimas nėra kaip ir bandymas užmaskuoti tai, kad pas mus stovi paminklai žydšaudžiams, kad pas mus yra keliamos lentos, kad pas mus yra aiškinama, kad ne nacistinės, o provokiškos nuotaikos. Ar čia nėra toksai bandymas to likimo knygoje tautos padaryti daugiau pozityvių darbų, negu yra negatyvių? Ir tuo pačiu metu kaip ir savo šitą kaltę taip ir nuimti. Čia ir vienai klausimas, ar istorija? Irenai, čia psichologinis klausimas, čia ne istorija. Taip, bet nes esu psichologė ir gaila, kad iš tiesų nesu šito klausimo specialistė, kad tikrai galėčiau atsakyti, ar tie patys žmonės tą daro. Manau, kad tikrai ne tie patys. Ne, tai skirtingi žmonės daro, bet sąmoniai tautos nusėda kaip du reiškiniai, už kurių nestovi pavardė konkretai, stovi įvykis. Na, kiek man teko, sakykime, ir daryti anksčiau tyrimus ir Lietuvos provincijoje, tai nepaisant, kad, sakykime, tie vyresni žmonės iš savo vaikystės prisimena tokius labai keistokus dar tarpukario stereotipus, tie, kurie mažiau išsilavinę. Man neteko susidurti, kad kas nors teisų nesmerktų taip, kaip jo įvardė žydšaudžių, nesmerktų žudikų. Ir tai buvo dar 2002-2003 metai, kai aš dariau tuos tyrimus. Manyčiau, kad va, tos pirmos dvi pusės to kultūrinės traumos proceso, tai yra aukos įvardyjimas ir vykdytojų įvardyjimas, man atrodo, jau nekelia diskusijų. Neklausimas tikrai, kaip norėjau pasakyti, jūs kalbėjote apie tautinę atmintį Eisiškėse. Aš nežinau, jūs žinote, aš nesinai po Vašingtone holokausto muziejų. Tai visi Eisiškių žydai yra per kelius aukštus. Atskiras salė. Tai man atrodo, Emija ir pamiršau vardą jos. Taip, jų nebėra, jie yra amžinti tenai. Ir tos atminties Eisiškėse, šio laikinė Eisiškiai, nėra kam atsiminti. Tarp kitko yra, ir dar vyresni žmonės prisimena, bet pavieniai žmonės. Bet žmonės susigražina ir juk ten yra urbanistinis parkas. Ir tas nuotraukas randa internete. Jeigu būtų galimybė Lietuvoje pamatyti tą visą miestelį, kaip yra tenai, tai galbūt sužadinti kažkiek. Tai atmint iniciatyvų, bet ar pavyks jiems įgyvendinti, kad reiškia, yra iniciatyva iš visuomenės kylanti, bet ar pavyks jiems įgyvendinti, kiek čia savivaldybė jiems padės, tai kad ten įkurti žydų muziejų, bent jau nedidelį, bet tas nuotraukas žmonės pamato per internete. Taip, bet ten yra visai kitaip, kai yra muziejų, yra kartu visai šulinys kaip tobi. Ir vien veidai, tai yra dar didelė, o skaitruoju, ne šiaip vien nuotraukas kitą iš interneto. Taip, ten milžiniška istorija ir žmonės vis dėlto šitą jaučia jautresni žmonės, kad negalima pamiršti ir tai kažkokį kelio optimizmą. Aš beje savo kvietime į šitą renginį, jeigu atsidarysit PDF failą, ten bus tas vandens ženklas, arba Facebook'e, kur yra įvykis, tai yra panaudota nuotrauka mano daryta ten pat holokausto muziejui, kur tos nuotraukos kabo, eišiškai visos.
Tai ten yra fragmentas iš tos ekspozicijos. Kur? Pas tave? Mano kvietime, kurį aš siunčiau kaip PDF failą, ir kuris yra Facebook'e kaip įvykis, uždėta nuotrauka yra iš tenais. Aš norėčiau pamąstyti apie tą kolektyvinę atmintį dviejų šalių, turiu omeny pusės. Aukos kolektyvinė atmintis ir nusikaltėlio, taip, tarsi budelio, nesvarbu, čia kitoji pusė. Lietuvos atveju, lygiai kaip ir Vokietijoje, šiandien paskaitoje girdėta ar Lenkija, budelis tampa dvigubo objektu. Jis yra ir auka, ir budelis, ir man kilo klausimas, iki kokio momento yra ta dviprasmybė. Kodėl jisai yra auka? Jisai yra auka tol, mano galva, jis yra auka tol, kol iš tiesų nėra įvykio memorializacijos ir nėra to aspekto, kuris paminėjot, kada tai patenka į įstatyminę bazę ir kada tai patenka ir įvardinama vyriausybinių lygmenių. Čia jūs kaip tik tai minėjote, tai ne, aš kalbu apie tai, kad jeigu mūsų vyriausybė šiuo atveju Lietuvoje iš tiesų, kaip dabar visos iniciatyvos, mes sakom, kyla iš apačių. Tai buvo paminėta tokia frazė. Nėra jokių iniciatyvų iš viršaus, rimtų iniciatyvų. Būtent iš vyriausybės, aš ir kalbu tai. Iš valdžios, taip. Norėčiau, tai va, mano galva, tai ta pusė, juk lietuviai irgi turi tą kolektyvinę atmintį, vėl galėtų būti budelio, arba dažnu atveju vis dėlto renkamasi variantas aukos, kaip ir vokiečio paklausus. Kas, ko, jūs jaučiatės labiau auka ar budeliu? Tai ne tai buvo formuotas klausimas, bet visais atvejais buvo atsakyta, kad jaučiasi vokiečiai auka. Šiandieniniai studentai, jie jaučiasi auka. Šitam istoriniam kontekste, dėl to, kad jie neša su savimi tokią baisę istoriją. Tai lietuviai irgi neša tą dalį baisos istorijos ir dėl to, ta prasme, jie yra auka. Tol, kol nebus suformuluotas santykis, kažkoks tai aiškus santykis. Kaip tai yra Vokietijoje įsivaizduoja, kaip net vyriausybė suformuluotas santykis į įvykį. Ir tai visuomenė leidžia savo sakyti, kad jie... Bet jie pasisako, kad jie yra auka, nu, nebijodami. Aš įsivaizduoju, kad aš lietuvė negalėčiau pasakyti, kad aš esu auka. Nes aš iš karto susidursiu su pasipriešinimu, tai yra natūralu, su žydų pasipriešinimu, ypatingai jeigu kelsim genocido klausimą. Nėra įvardintos ribos, kada aš jau galiu būti auka, o ne budeliu. Kada aš pripažinsiu kaltę, aš nustosiu būti budeliu. Bet tai turi būti vyriausybiniam lygiai pripažinta kaltė. Kaltė yra individualus dalykas. Aš tai supratau, kad tai, bet mes kalbam apie tai, kad turėti tą mintis ar visai tautai kaltę ekstrapoliuoti. Yra kaltė pirmiausia individualus dalykas. Ar galima tautas įvardinti budeliais ar vien tik tautomis? Ne vienos tautos tik negalima įvardinti. Niekas ir nevardina tautos kaip budelio, arba mes sakom apie pusės. Aš noriu tai pasakyti. Aš nenoriu pasakyti, aš jaučiuosi. Vat, praeitoj diskusijoje kaip tik ir buvo ta tema pakelta. Esu Gimžauskaitė, karo nusikaltėlis Gimžauskas, ir su šitą pavardę aš nesusitvarkau. Tai aš auka ar budelis. Suprantat tai? Aš jeigu galėsiu rinkti, aš apie tai ir kalbu, aš apie tai ir kalbu, kad jūs esate Gimžauskas padalinį, tai nieko nereiškia. Ne, aš kalbu apie tarybą, kada, aš ir kalbu apie tarybą, kada mes jau galėtume pasijusti kitaip, kad nebūtų tas įvardinimas žydšaudžiai šalia manęs, nestovėtų, aš kitą kartą per generaciją. Bet tai stovi šalia manęs, nes iki šiol nepripažinti tam tikri mūsų nusikaltimai. Mūsų, ne mano konkrečiai, bet apskritai atskirų asmenų. Kaip nepripažinti, jeigu nuo
aukščiausia taryba dar Landsbergio laikais, rugsėjo 23 pavadina, reiškia, Lietuvos žydų genocido diena, paskui Brazdauskas atsiprašo. O komentarai kokie buvo atsiprašymo girdėjo? Kiekviena Lietuvos vyriausybė atsiprašo ir prezidentai atsiprašo. Ir, manau, kad taip, pakankamai buvo nekinta. Jūs tiesiog pasirinkit su konstatavimu, su oficialia vyriausybės pozicija, kurios jūs norit, ar ne, ar su komentatoriais, jeigu jūs apakintis su oficialia valstybės pozicija, tai reiškia komentatorius tai įdomus, viskas jūs pasiekat savo. Žiūrėkit, bet komentuoja ne komentatorius kažkoks tai nuasmenintas, komentuoja šalia vyriausybė esantis žmonės, tai yra jų reakcijos, jų veiksmai, ignoruot vieną ar kitą. Demokratinė visuomenė niekada nebus absoliučiai totaliai vienos nuomonės visų grupių, bet na, šiaip aš pavyzdžiui, kolektyvinės atsakomybės dalį aš prisijimu ir aš įsivaizduoju, kad mūsų tapatybė bus rekonstruota tada nuo šitos traumos, kai mes galėsime pasakyti, kad taip mes tai padarėme, mes tai padarėme, mes pripažįstame savo kaltę, mes norime tai, kiek galime atitaisyti, mes atsiprašome ir mes didžiuojamės, kad mes esame tiek stiprus, kad mes galime pripažinti ir savo praeities klaidas ir vis tiek ta tapatybė išliks pozityvi. Mes maišame dvi sąvokas – kolektyvinė atsakomybė ir kolektyvinė atgaila. Nėra kolektyvinė atsakomybė, o kolektyvinė atgaila gali būti. Aš manau, mes tikrai, kas svarbu, grįžtam prie to, kas buvo pirmosios diskusijos metu ir tai rodo, kad tai yra svarbus dalykai išsikalbėjimui, išsiaiškinimui, ta kolektyvinė kaltė ir atsakomybė. Matyt, kad dar tą reikia artikuliuoti, apibrėžinėti iki, nežinau, iki kiek. Bet vat, Gimžauskaitė, man rodos, užkabino dar vieną tokį momentą psichologinį, kuris vat, ir tam budeliui ir galbūt kitės to, tai svarbus, bent aš taip supratau, toks ekstremalus šito klausimo, ekstremali pusė. Tai kada budelis ir auka tapatinasi ir tarkim vokiečiai galbūt dalyvavęs. Man atėjo galva, kad skaičiau psichologinės profilių studijas grinų 100% teroristų. Jie visi save, nežinau, 100% suvokia kaip aukas. Tie, kurie eina sprogdina, masiškai žmonės naikina, jie laiko, jie save supranta, kad jie aukojasi. Jie aukojasi, vardant, kad jie prisijima visą šitą šlikštumą žudiko, kad jie žudo vaikus, kad jie visą kitą. Ir jų pasiteisinimas, jų gynybinis psichologinis mechanizmas yra, kad aš aukojuosi. Dėl Alacho, dėl Alacho, dėl kažko, tai gal žino ko. Dėl vokiečių tautos viršenybės, išlenių daralės ar lietuvių tautos ten didybės, nežinau, kas kada tą darė. Tai taip pat pas tą patį šaltenį, tu žydų karalaitės dienoraštį užkabinta, tas žyčiaudys, kuris paskui pasidarė MGB smogikas, jisai ten nušaudamas mokytoje paskui aiškina, sako, tai jūs ten visi inteligentai, jūs ten mokat prisitaikyti išsiaiškinti, o man paprastam žmogeliui tai gyvenimas kur kas sudėtingesnis, man reikėjo ten išgyventi, dabar čia išgyventi, tai vat aš einu ten pašaudau. Ir jisai irgi savo kaip auka iškiša, visiškai nedaug reflektuojantį žmogų. Tai manau, kad prie to mes dar grįšim ir grįšim, ar ne? Aš noriu būti teisingai suprasta, aš vis dėlto noriu auką ir budelį įvardinti per laiko intervalą ir kada jau egzistuoja istorija, atmintis kaip istorija. Atmintis jau tapo pasakojimu. Prancūzų sukilimas. Visiškai teisingai, istorija tapo pasakoma ir jau jausmai, auka, budelis įgauna visai kitokį atspalvį, kitokį aspektą ir aš noriu iš šitų pozicijų kalbėti, kada mentaliai aš nustosiu save traktuoti, tarkim, kaip budelį ir galėsiu pabūti ir auka komfortiškai šitoj istorijoje, jau, tiksliau, šitam pasakojime, nes jau tai... Taip, istorijų. Ne išgyvenime, o jau istorija, kadangi aš nebeturiu tiesioginio kontakto su išgyvenimu. Ten galima spekuliuoti.
budeliu ir sakyti, kad taip, aš aukojausi, aš dėl to, kas, pavyzdžiui, Vanagaitės knygoje ten prikaišiota, kaip Razinko tokiam pigiam skaitytojui. Užtat ir provokacija vyksta. Dėl to ir ta intonacija gal labai neskani. O jūs atitolinat nuo įvykių ir man labai patiko jūsų paskaita, nes tai jau yra atitolta nuo įvykių, kada jau atmintis tapo paveikslėlių istorija, pasakojimo. Ir man atrodo, kad Lietuvos visuomenė lygiagrečiai vyksta. Ir yra ir jau ta memorializacijos stadija, ir kadangi tikrai pasikeitusios kartos ir kartu vis dar per istorijos patyrimus atrandame ir tą istoriją, tą kaltės ir aukos, kuri keliama. Bet dabar dėl tų, kaip viena replika, dėl tų dviejų pasakojimų, vokiečių kaip vykdytojų, kaip aukų, tai tiesiog visuomenėje gali būti ne vienas atminties pasakojimas. Ir tas aukų pasakojimas liečia būtent tuos tremtinius ištremtuosius ir tuos, kurie patyrė smurtą, sakykim, sovietinėje kariuomenėje atėjus ir panašiai. Tai yra tiesiog apie tą patį karą, du skirtingi pasakojimai apie du skirtingus dalykus, kaip visus tame kare. Tai tiesiog taip ir yra, kad atmintis funkcionuoja, negali būti suvedama į vienintelį pasakojimą. Ar aš neteisingai išgirdau, ar jūs taip ir norėjote pasakyti, kad jeigu įvyko atsiprašymas, tai lioviausi būti budeliu. Aš supritariu tai minčiai, kad vienu aspektu budelis, kitu aspektu auka, bet ar iš tiesų atsiprašymas tą aspektą jau panaikino, ar jūs tą norėt pasakyti? Iš tiesų taip. Dėl to, kad budelis ar ne budelis, tai yra teisėjo pozicija. Tai dar trečia, ar tu budelis ar ne budelis. Bet tau viduje, jeigu tu save suvoki, kai budelis ir budelis būdamas atgailauji, tu įgyji kitą kokybę. Tai čia tokia jau moralinis gilumas prasideda iš tiesų. Alvydas, gal paskutinį klausimą? Jo, būtent norėjau poniai Irenai padėkoti ir jūsų žodžiu, Irena. Atsakyti kitai Irenai, kada pasakojote Permėje Krajovo ir vietinės rinktinės susitaikymą, pats faktas, jie susitaikė. Mes nežinom kiek, nors... Bet mums visiems jie susitaikė. Ir jau pats faktas yra nepaprastai svarbus. Aš tai pasakysiu draugui, kolegai, dar kažkam, jis perduos kitiems, kiek to susitaikymo iš tikro realiai yra, mes nepasversim. Bet deklaravimas, kalbėjimas, iš vis istorija pasakojimas kaip moteris turi atlikti dvi funkcijas. Dirgint ir nuramint. Sako daktaras. Tai šito vietoje tiesa, jinai išlaisvina. Nes tikrai, sovietmetis mums viskas lėpė, viską retušavo. O dabar staiga tokia skaudi tiesa, ją sunku suvirškinti iš karto. Ir... Atleiskit, aš nelabai supratau, o žodžio staiga atrodo kaip ir 25 metai praėjo. Ar čia iš tikrųjų... Nu, kažkam staiga, kažkam buvo staiga. Yra dar vienas dalykas, kad jeigu norim daug prisiminti, tenka daug pamiršti. Kaip tai per doksaliai beskambėtų. Aš irgi pritariu Irenai dėl Rūtos Vanagaitės knygos, kad tai yra didžiulis blogis Lietuvai. Nes gaila, nubraukė rimtus istorikų darbus. Kaip provokacija, jau galim nueiti iki kažkokios beprotybės. Kaip gerai, kad du genijotai, Stalinas su Hitleriu, sumušė rankas. Tokia didelė tragedija, bet už tai susikūrė Izraelio valstybė. Gėris, ar ne? Nu taip ir čia galim. Su tokia logika, kad va, čia išprovokavo
Nu, kalbas vienaip ar kitaip paskatino. Šitą biblioteką mes galvom, kad mes iš Lietuvos labai atsargiai kapstom po truputį teisybę ir nu, diplomatiškai išlaikydami pusiausvyrą. O čia staiga buvo toks bum, reiškia. Bet ir... mėliau būtų, kad imtumėte tas asociacijas, o ne mūsų išėdėmus. Atsiprašau, žyminė, aš taip galiu pasakyti, ar jos praviu susitaikyti. Aš arūnas vėl sumėluoti, aš suvėjau tos bylos. Tai ten nebuvo susitaikymo, ten buvo didžiulis stebuklas, kad jie nesusimušė, nesusišaudė ir išsiskyrė. Bet deklaracija, pati deklaracija, mes galim nežinoti niuansų, smulkmenų. Bet susitaikymo neįvyko, vyko sąžinės, kad jie išsiskyrė, nes išsiskyrė, nes išsiskyrė, nes išsiskyrė, nes išsiskyrė, nes išsiskyrė, nes veteranai, tai jie atsako, kad jie susitaikė, jie patys. Savai, tikrai jie savai iš visų pusų. Bet vienu laikį, kad aš žinau tą bylą, aš kalbėjau su žmonėmi, ten vienas yra kitur. Tai tiek išgauti savo būdų, man jie nesusišaudė. Ar Arūnas dar norėjo kažką pridėti, ar man tai pasirodė? Ne, aš tikrai. Čia gal poras dalykų, tik tai vienas labai paprastas dalykas, visai smulkmena. Vat, kalbant apie Eišiškių atvejį, reikia turėti omenyje tokį svarbų dalyką, kad buvo sociologiniai tyrimai 88-89 metais, pagal kuriuos maždaug išaiškėjo, kad Šalčininkų rajono gyventojai, jau 88-89 metais, apie 60% reiškia, jie yra ne vietiniai, bet atvykę iš Baltarusijos ir iš kitur. Ir iš kur jie gali atsiminti holokaustą, žydus, jeigu jie, reiškia, atvyka net iš Baltarusijos ir iš kitų kraštų atvykę. Nes ta Lenkų karta 46-ais, 7-ais buvo repatriacija į Lenkiją ir jie visi išvažiavo. Taip, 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 taip. Ir dar 56-ais, 7-ais. Tiesiog pasikeitė gyventojų sudėtis ir tos tikrųjų senosios, reiškia, kartos, kuri gali atsiminti, nu, nebeliko paprasčiausiai. Nebeliko. Aš turiu minėti Eišiškių, kurie čia iš Eišiškių atveju. Bet jie gali gauti informaciją. Atsiprašau, kad aš gerai. Aš atsiprašau. Imti Jonavą, kur irgi labai pasikeitė kontingentas. Visiškai nauja publika. Beveik neliko ankstesnių gyventojų, o be to ir laikas praėjo. Tie vienetai, kurie gyvena, atsiprašau, budelių anūkai, jie žino, kas buvo seneliai. Jie puikiai žino, ir seni žmonės irgi žino, kas vyko Jonavoje. Nors miestas visiškai pasikeitė, neliko nieko, tik vienintelė buvo išlikusi sinagoga, ten pasidarė kepyklą ir taip toliau. Ir vis tiek žmonės žino. Tai aš norėčiau replikuoti pavymui, bet išėjo istorikas. Kas yra visuomenė? Jis kelis sykis taip akcentavo, kad visuomenė nežinojo. Visuomenė, atsiprašau, žinojo. Žinojo, bet kitai. Žinojo tik tie žmonės savo tarpe, kai nebuvo viešajam diskursui. Taip, taip, viešajam diskursui. Bet visą tarpe. Jie žinojo savo tarpe, bet tai žinojo. Aš citavau, kaip kas yra nesuomenė, bet kitai. Kas žinojo savo žmonės? Aha, prašau. Dėmesio. Kiek tokia akademinį dalyką, kuris antrą kartą mums neleidžia susikalbėti, bet netrukus pasakysiu kodėl. Tai yra, egzistuoja atmintis, ką žmonės realiai prisimena, tai yra vienas dalykas, ar ne? O tai, ką galima nueiti ir paklausti, man papasako. Mes kalbam ir šiandieną, iš tikrųjų, idėja buvo kalbėti, ir praeitą kartą idėja buvo kalbėti apie tai, kodėl mes nebemokam prisiminti, net jeigu mes patys to neišgyvenom. Tai yra klausimas, kodėl yra sudėtinga kalbėti apie holokaustą ir kalba visai ne apie tos, kurie tiesiogiai dalyvavo, tiesiogiai prisimena ir tiesiogiai matė. Kalba apie mokinius, apie tokius kaip aš, kurie neišgyveno, kurie niekas nepapasako, bet dalis iš mūsų apie tai kalba, o dalis apie tai nekalba. Tas klausimas, kodėl vieni iš mūsų apie tai kalba, kiti nekalba. Tai yra visiškai tai, ką mes bandom aktualizuoti, ir tai yra iš tikrųjų sudėtinga kalbėjimą šiandienos visuomenė apie holokaustą, beveik niekaip nėra susiję su tuo, ką mūsų visuomenė, nežinau, seneliai mano, ar dar kažkas, tiesiogiai prisimena apie holokaustą. Tai vat, na, problema turbūt yra ta, kad šitie du skirtingi reiškiniai turi vieną vardą, jie vadinasi atmintimą, ar ne? Tai vat, turbūt ir čia tas mūsų toks, na,
ne tai, kad nesusikalbėjimas, bet amžinai grįžimas prie to, kad kažkas tą prisimena teisingai ir jaučiasi tuo kažkuo. Mes kalbam apie to žmonės, kurie niekaip nesijaučia, ar ne? Nes neturi jokios patirties, nei būdelio, nei aukos, nei dar kažkokios. Kitas dalykas, kaip ta visuomenė, kur yra nei būdelis, nei auka, nei dar kažkas, moka kalbėti apie šitos dalykus ir ką apie jos kalba. Va čia yra svarbiausias dalykas. Ir klausimas, kodėl mums yra sunku apie tai kalbėti. Tai bet statistika sako, apie 60% nenorinčių prisiminti. Jie neturi ką prisiminti. Taip, bet jie ignoruoja iš viso šitą galimybę, jie gali skaityti knygas. Bet yra neprisiminimas. Jie gali prisiminimas. Knygas. Čia yra neprisiminimas. Jie nori duoną uždirbti. Sovietai statė filmus apie karą ir kiekvienas dabar žino dėdą vaivarį. Mūsų vyriausybė net neturi tą 23 rugsėjo. Reikia remti filmus, reikia remti rimtus projektus, o tada tas paveiktų kolektyvinę atmintį. O dalyvavimas dar vieno viceministro paneliuos? Bet suprasti, kad visuomenė yra kaip vaikas šalia valdžios, kad jinai yra kaip mama ir tėtis, jinai gali užduoti tokio pasakyti. Aš suprantu, mes jie išsirinko, bet mes vat žiūrėjom ten ir dažko. Bet jie tokie patys, kur aktyvinės atsinties nešiotai, jie lygiai tokie pat kaip na. Taip, aš suprantu, kad jie reflektuoja apsaugų šiandien. Tai labai, atvarai sakant, iš tikrųjų labai, labai džiugina išvados, kurias ponė Irena pasakėte. Tikrai suteikia labai daug optimizmo už tai, kad tie įvykiai, kurie vyksta dabar Lietuvoje, tikrai šią temą nagrinėjant. Suteikia optimizmo. Ir man atrodo, suteikia optimizmo, kad 60% moksleivių nežino visiškai. Aš esu girdėjęs, kad sako, moksleiviai sako, kokie žydai, taigi jie visi Izraelį gyvena. Tai ką mes šiandien? O jau klausimą, kiek aktualios tos atminties, kaip čia? Bet filmams ir informacijos sklaidai yra palankesnė dabar situacija, negu bet kada anksčiau. Ir šitam keičimui pavadinimas. Kaip va čia sakė, staiga, ne staiga. 90-ais metais Čikagoj man sako, su tai nori susipažinti, ten toksai poetas ir supažintino. Gerai, jis visą dieną vaikščio iš paskos dovanojo savo knygos tomelį, mes ten išsidėjom, apžiūrėjom vakare, kai jau susėdom išgerti alaus. Jis galvojo, ko jis iš paskos eina? Ne, aš jau įdomu, iš kur ką, lietuvą, žinai, lauki iš laukinio krašto, įdomu pamatyti žmogų, vis tiek vaikščio iš paskos. Ir paskui jisai prisigretino. Ir sako, kodėl jūs to žydus taip, sako, visus iššaudė. Aš sakau, ką mano reakcija buvo, tu ką, žinai, kas tau yra žmogau, žinai, kur iššaudė, mes tik gelbėjom, vėda, žinai, nieko mes nešaudėm, iš kur tu čia įsraukė, nu gal vienas kitas padugnė, ten taip toliau. Visiškas mano buvo nulinis žinojimas tuo metu, absoliučiai. Vienas kitas pasakojimas, tai kad ten iš vaikystės draugo turėjo vaikotininkas, kuris nešaudėsi. Draugavo. Nu, ir mano visa dalė sako, žinojo. Nesutinku, nu nežinojo. Mano klasė nežinojo, mano mokykla nežinojo. Visą kartą nu nieko nežinojo. Aš žinau atveju, kai žydė dukra, jos tėvas išsigelbėjo iš 9 forto, buvo raudonasis partizanas. Reiškia, visa giminė Zarasuose išaugyta absoliučiai. Jinai augo tarybinė komjaunuolė, moksleivė absoliučiai nieko nesužinojo. Sužinojo tik tada, kai tėvai atsirado Izraelį, kai Spielbergo komanda atvažiavo, viską nufilmavo, jinai atvažiavo iš Amerikos, tėvas klausė, tu nori sužinoti, tu nori pažiūrėti, ką aš papasakau.
Tas sako, nori, bet tu gerai, sakai, pagalvok. Tu gerai pagalvok, ar tu nori pažiūrėti tą įrašą. Nu ir jinai pažiūrėjo. Tai visokių, va, tokių buvo. Tai manau, kad čia labai daug susipinančių tų diskursų, daug dar ką nagrinėti. Manau, kad Irenos va šita tokia konceptualizacija, šitie pavyzdžiai to tyrimo rodo, kad na, mes, jeigu mes reflektuosim va šitos procesus ir savo kalbas, ir va dabar kaip Jurgita pataisė, iš tiesų tai padeda susivokti. Iš tiesų tai padeda daryti dialogą ir poliologą konstruktyvesnį, jeigu tu na, esi edukuotas minimaliai ir tavo reakcijos nėra absoliučiai spontaniškos kažkokios emocinės arba pagristos tam paskutinių žinojimų. Jeigu tu žinai, kas dabar vyksta, jeigu tu pajėgi šiek tiek pažiūrėti į save, kad tu veiki ir visuomenė sugeba suvokti, kur juda ir tai, jausti tokį orientyrą, kad na, prie didesnio solidarumo, prie susitaikymo, kad vis dėlto yra tam ir kažkoks ir pragmatinis momentas, ne vien tik tai teisingumo principai, kuriuos vieni turi, kiti neturi galbūt, arba kažkokie tai juridinės paskatos, na, bet yra visiškai normalu žmogiška to siekti ir judėti ir aš manau, kad, na, tikiuosi, kad mes esam tokiam turinčiam optimizmo dabar stadijoje. Tai labai dėkuoju Irenai, bet visiškai neturite nereiškia, kad aš jau išėmiu ir užrakinu, duris galite dar prieiti ir užduoti klausimų ir pabendrauti.